Kazino Admiral lošimo automatai. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Kazino Admiral. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Po 100 metų grįžtu į podcasto eterį. Pasiėmiau motinysis atostogas. Išleidau į darželį. Dabar galiu grįžti. Gerai, pas mus svečiuose šiandien yra Dominikas Barauskas, man iš kairės Lukas Gintautas, priešais mane Arūnas Klimavičius, aš esu Jaras ir mes pradedam dar vieną podą. Dominikai, sveikas atvykęs. Sveiki, sveiki. Ai, gali klausyti. Ne, tai saky. Ne, aš norėjau tą pasakyti, ką jau pasakiau ir ne į kameras, kad sakau Barauskų per daug. Man paskutiniu metu vakar vyko tos LFF ir preso rungtynės, Dominiko brolis Žygimantas žaidė šiandien, va Dominikas Barauskas. Tai gal apie tą ir pradėkim nuo to, pats buvai tam įvykį. Tai aš tik tai žiūrovo vaidmenį šį kartą, nors kvietė irgi prisijungti sužaist, bet į pirmo kėlinio galą tik atvažiavau. Tai šiaip įdomios rungtynės, 6-4 LFF laimėjo, va Dominiko brolis žaidė. Pirmas Barauskas, kuris žaidė atnaujintam Darius ir gerai. Tave aplinkė. Niekas negalėjo pagalvoti, bet aplinkė brolis tave. Jo, tai daug rungtynės tokios. Daug keitimų, krepšinio principų keitimai, nes šiaip labai rimtai užsibrėžia vyrai. Du keliniai po 45 minutės. Jokių sutrumpinimų nieko, tai daug keitimų. Po pirmo kelinio 1-0 presas pirmavo. Tada per berods 10 minučių antro kelinio praleido 4. Bet sakai, kad dar buvo... Ką sakė Jankauskas po pirmo kelinio? Dabar bijau sumeluoti, ar tikrai Jankauskas, bet žodžiu, LFF rūbiniai nuskambėjo, kad išeinam biškį rimčiau, tai tas rimčiau gavosi gan rimtai. Ir va, ir paskui dar bandė presas comebacką daryt, galėjo lyginti rezultatą, nepavyko lyginti. Aš ką sakiau ir vakar, jau trečiam kelinį, tai mano LFF MVP vakar Vaidotas Kazlauskas vartininko pozicijoje gelbėjo ne kartą savo komandą, tai visai neblogai. Kas čia dar iš įdomesnių dalykų? Gediminas Mažyka buvo aikštės teisėjas. Mm. Buvo pitch invasionas vieno iš preso žaidėjų dukros. Teko matyti. O daugiau, kaip ir nieko tokio labai. Arūnai, o kur tu buvai? Va, Arūno visi pasigėdo. Tai nežinau. aš turėjau ką veikti, bet nežinau, su teisėjais žaidėm, gal nepateisinau preso vilčių. Gavom tada. Ne, tada ne presas. Ten šiaip sumestin. Tai net ir žurnalis licencijos dėl to ir... Dėl to ir nepaėmė. Saulius Mikoliūnas užtat už presą žaidė. Tai gal jau turi. Tai va, tokie dalykai. O Dominikai, tu per savo karjerą nie kartu nežaidėjai Darius Grėno? Ar teko žaisti? Žaidžiau, kai Stumbra. Stumbras buvo. Ir žaidės, kaip tavo atsiminimai iš ten? Iš to dar buvusio stadiono, dar į naują nežengus? Man tai patikdavo ten žaisti. Ir mes su rinktinėm žaidėm. U21 atsiminu parą kartų. U19 buvo, ne, U17 Lietuvoje, kai vyko mūsų ten grupė, irgi žaidėm, tai man tai malonus prisiminimai visai, aišku, norėčiau ir naujam pažaisti. O kaip fanas jau buvai nuvykęs į naują stadioną? Ne, dar, tai sakau visiškai, čia brolis per aplinkę pirmas pamatė, sužaidė, viską padarė. Tai siunčia nuotraukos tau, kad daugmaž įsivaizduotum. Jo, aš pavyzdžiu. Supratau. Klausyk, turbūt aktualus labai klausimas visiems, kas domės Lietuvos futbolu. Kur dingo Dominikas Barauskas, kaip dabar jiems sekasi. Tai papasakok, kaip atrodo dabar tavo kasdienybė ir mes taip palaipsniui pokalbio metu pereisim prie tų visų detalių, kurias išgyvenai ir ką dar išgyveni, bet kaip atrodo dabar tavo rutina. Tiesi šviesai sakant, dėl to ir pakvietėm. Tai iš tikrųjų rutina atrodo gan įprastai. Dirbu 3 kartus su kinezioterapeute Indre Venskevičiūtė, tai su ją labai didelį progresą pajaučiau dirbdamas. Toliau dar pasitreniruoju porą kartų su Transinvest B ekipa, kad pajaust kambulį. Kartu su broliu. ir dar ten retkarčiais pats nueinu į štanginę, ten dar reikia porą pratimėlių atšlifuoti. Tai visa toks busy week. Busy, iš tikrųjų. Šiaip gal taip ne visi taip galvoja, bet trumuoti žaidėjai tai dažniausiai turi dirbti dvigubai daugiau negu kurie yra sveiki.
tai daugiau reikia pastangų įdėti. Tai gal tada bandykim grįžti į tą momentą, kodėl iš viso visas tai nutiko. Rungtynės Lietuva-Liuksemburgas, tautų lygos rungtynės paskutinės, man atrodo, buvo, ar ne, to ciklo? Ar prieš paskutinės? Man atrodo, paskutinės, jo. Paskutinės, po to jo buvo Baltijos turė, man atrodo. Jo, nes mes dar tą filmą baiginėjom. Ir ten ta situacija tokia keista, kovoji dėl kamulio, aš pats tada žiūrėjau tribūnui ir tu toksai, wow, tu žinai, kai nu, savo akim pamatai tą situaciją, tai tu, nu, aš apšalau, mes kartu irgi su minėtu Kazlausku sėdėjom ir tokia, what the fuck. Ir po to, aišku, pasižiūrėjom ten visus pakartojimus, viską atrodo katastrofiškai, tai nupasako galbūt nuo to momento, kas įvyko, tu ten šokai dėl kamulio kovot, ar ne, man atrodo? Jo, man atrodo, buvo jų būdų nuo vartų smūgis, jie išmušinėjo kamulį ir prieš mane buvo palėjęs ir jis taip kaip ir atsisėdo man ant kelio ir aš norėjau daryti judesį, išlys prieš jį ir aš taip darau ir žiūriu, kažkaip nejuda koja viena, toks kaip užstrigau toks jausmas ir tada jau staigiai viskas įvyko ten per sekundę, jau ten kritau ir ten dar ore pamačiau kelią. Ir jis atrodė visiškai ten lyg kaulai matytosi, toks visas iškreiptas, nes ten girnelė buvo išėjusi iš vietos ir labai keistai atrodė. Ir aš kai nukritau, jinai pati tada ir grįžau. Tai daug minčių, aišku, buvo tuo metu, tai ten na, toks... Supratai, kad negerai, ne? Jo, iš kart supratau. Iš kart pagalvojau, net pirma mintis buvo nebevaikštis. Tokio net. Ai, nes, ne, tokio net. Jo, nes ten kelias taip atrodė, tada nukritau, ten grįžo ir taip nebesusilenkė koja, bet po to jau šiek tiek grįžau į save, tai viskas galvau, susitvarkysim. Prieš metus, ne? Ja, čia daugiau ne, pusantrų. Rugsėjai bus du metai. Ai, čia rugsėjai? Ja. A, aš galvau pavasarį čia. 19 mėnesių po operacijos. Ir tave iš karto po to išvežė iš aikštės į rūbinę ar ir į ligoninę, aš dabar neatsimtų, kaip buvo, nes mes po to sutikom tik tais jau viešbutį. Ten į tokį medicinos kažkokį kambariuką išvežė, ten davė tabletę nuo skausmo, jie gal dar kažką pačekino ir tada jau vežė į ligoninę rengeną daryti, nes būtina padaryti, pažiūrėti, ar nieks nelūžo kaulas, jeigu lūžta, tada daro operaciją iš kart ten. Jeigu nelūžta, tada skendi pas save. O veikia tos skausmo tabletės? Atrodo, kad, nu, aš nežinau, kokia ten turėtų būti dozė. Suveikia. Jo, nes labai skaudėjo. Pačioj pradžioj, po to taip suveikia ir jo. O ligoniniai, tai ten jokinga, kad iki dabar ateina sąskaitas dar kartais. Ten siunčia vokiškai, prancūziškai, ten sąskaitas nesupranti už ką. Nežinau. O kam siunčia, tau asmeniškai ir federacijai? Ten mano buvo viskas, mano duomenys. Aš permetu Dovi. Jis sako, aš nebežinau, ką man tai reikia. Dovis yra Lietuvos rinktinės vadybininkas. O kas tau konkrečiai buvo, jeigu taip, nes aš atsimenu, kad mes atėjom tada pas tave aplankytavęs, aplankyti, nu viešbūti tiesiog, pažiūrėti, nes ten tau irgi ten kažką su kažkokį įrankį ten, žodžiu, vėdžioju atsiminu aplinkelę. Ir ten sako, blem, čia gali būti ir tas, ir čia tas, reikia šitą. Ir žinai, atrodo, kad gali būti nuo A iki Z nutikę dalykų. Tai galiausiai, kas tau buvo nutikę? Jo, tai buvo medialinis girnelės prilaikomasis raištis plyšo. Ir ta girnelė išėjo iš vietos. Ir kai girnelė išėjo, tai jinai nubraukė nuo šlaunikaulio kremzlę. Ir grįždama dar nuo savo paties kremzlę nubraukė. Tai tokia trauma. Nors visi spėlioja, kad kryžminiai, jis sako kryžminiai, viskas gerai. Ir aš tuo metu galvau, tik ne kryžminiai, kažkaip, nu labai ta trauma apipinta čia tokiam mitais, bet dabar galvoju. Nes pirma mintis pas futbolinką buvo, nu kryžminiai, ir tu galvoji blogiausiai kryžminiai, bet dar ta trauma yra iš tikrųjų, kurie dažniausiai negirdėja, arba va, su kremzlėm, su visokiom, su spalvio, gal ten irgi panašus. Kryžminiai 6 mėnesiai, nu. Jo, dabar jau kryžminiai, tai čia. Ir tai iš karto, principė, ar, nes man kaip atrodo, kad iš karto nebuvo, aišku, netgi kuriam tu laiku iškrenti, niekas neaišku, ir aplamai, galbūt ta tokia trauma yra
nu, viena pirmųjų retesnių Lietuvos futbole, sakykime, ne, nes, va, ką ir minėjai, yra tos įprastos traumos, kaip raumuo nuplyšta, raiščiai nuplyšta, visa kita, bet va, būtent tokios sudėtingumo traumos turbūt ir nelabai ir buvo, nebent va, kaip Arūnas sako, gal, kad spalvi gal kažkas panašaus galėjo nutikti. Jeigu turi ten platesnį, gal, sakykime, auditoriją, arba daugiau bendraujate, nu, aš tai žinau, ta prasme, irgi, anksčiau nežinojau dar, bet va, pas kokius 5 metus sutinku ir išgirstu, kad kartais ne, kryžminiai nebūna blogiausia. Ja. Dažniausiai kryžminiai, vis, nu, visi grįžta, tiesiog laikas dingsta tas, bet va, tokių, kur būna, kur pirmą kartą girdi, va, ten tokios traumos dar baisesnės. Va, čia pirmą, va, šitą pirmą kartą, nu, grįna tą diagnozę, iš tavęs žinau, kad ilgai, bet kad grįna diagnozė su kremzėm, jau ten sunku. O čia dar taip nenubėgant nuo tos temos, ar ne, tas sąskaitas, ar ne, siunčia. Kaip yra apskritai priimta, Rūnai? Mes atrodo, gal ir esam kažkada kalbėję, bet kaip yra priimta va, tos traumos rinktiniai? Kažkoksai žaidėjų draudimas, kažkas, kas už tai atsako rinktinių klausimas, FIFA, UEFA, kas klub, ta prasme, nes klubas ar ne irgi išleidžia žaidėją, kaip ir rizikuoja išleisdama žaidėją, tai kas šituo rūpinasi? Yra kažkoks draudimas, tarkim, į rinktinę atvykęs žaidėjas, yra apdraustas dar kažkaip papildomai, kad ir klubas būtų apsaugotas ir panašiai? Čia man ar Dominikai? Nu, kas žinot, aš nežinau. Aš pradėsiu, sakyk Dominikai, aš pradėsiu. Tai apmokėti gydymą turi kaip ir Lietuvos futbolo federacija, o jeigu trauma jau būna tokia ilgiam laikui, tai klubas dažnai rašo į UEFA ir UEFA turi padengti visą atlyginimą. Ok. Jo, teisingai, taip, tas federacija, bet čia tik taip apie nacionalinę rinkinį, va, ten būna yra su dviem vienu biškiu sunkiau buvo prieš metus. Bet, o kitas dalykas taip, rašo UEFA kompensuoja atlyginimą klubui. Tai reiškia, nu, gauna futbolininkas atlyginimą, bet yra bėda ta, kad tas kontraktas kažkada baigėsi. Bet čia yra didžiausia bėda ir čia nieko nėra jokių ir, kaip čia pasakyti, ir reglamentavimų ir labai sunku turbūt yra jį sugalvoti, nes jeigu tu gausi prieš mėnesį, yra ir tokių atvejų buvę, irgi šią žiemą atrodo skambino vienas užsienietis dėl vieno lietuvių klubo, nu, jis ten gavo mėnesį likusį čempionato galo traumą. Nu, jis ten klubas gydė ir viskas, jis realitacija dar turės 4 mėnesius, sakykime. Nu ir, sako, aš padėjau klubui, bet nu, nėra kur eiti, ta prasme, nėra kaip apginti, pavadinkim, tai čia Dominiko dar sunkesnis, tai sėdi jau, bus metai teisingai turbūt. Be klubo bus metai jau. Tai šitas dalykas, dar kitas dalykas, va, irgi grįžtant prie tuvą, nes dar su Dominiku buvo tokia istorija, nu, atsimenę, kalbėjom praeitais metais tada. Mano mintis dar buvo tokia, nu čia aš pasiūliu, bet po to pradėjęs aiškintis toliau, nu, sakykime, ją uždarėm, nes buvo pas Dominiką buvo kontraktas su klubo teisė po kontrakto pratestis, teisingai? Ja, vienas plus vienas. Vienas plus vienas. Ir realiai klubas Dominikui, klubui Dominikas nutrumuotas nebereikalingas tapo. Ta prasme, realiai trauma gauta rinktinės metu. Jeigu jis būtų sveikas, būtų greičiausiai tikimybė pratesęs, nu, sakykime, bent jau procentaliai kažkokie, o dabar klubas tiesiog atsisakė. Ir mano mintis buvo, aš sakiau, nu, sakau, pasidomėsiu ir duodam į FIFA, kad, nu, sakykime, nepratesė. Bet iš principo klubas turi teisę tokią nepratesti. Prasme, nu, čia nuraukimas ten kitas būna, kaip būna vidury ten, čia vis, daug kas žino, kad negalima, bet su pratesimu buvo tokia įdomi va, tema, kad, prasme, tokių praktikų nėra labai buvę, kad, bet ten kai kuriuos radom su teisininku, sakykim, kad, nu, neįmanom, ta prasme, pabandyti rodyti, kad, va, jums nereikalingas ne dėl to, kad jis blogas, o dėl to tiesiog, kad rumotas. Tai ir va tos netgi teisinių kelių realiai tu negali. Pabandyti siekti futbolininkui naudos, pavadinkim. Tai jo, čia toks, kur nu, nėra apčiuopiamo įrodymo realiai, ar tu nereikalingas dėl to nestraumuotas, ar dėl to, kad nu, tiesiog netikai, žinai. Bet šiaip, tokie dalykai iš dalies, kas yra dar įdomu, jeigu tą temą dar plačiau greitai, nenubėga nuo tos, tokies, kai kurie dalykai ir pakeičia situaciją. Nu, pavyzdžiui, jeigu tu nieko neieškosi, tu ir nepakeisi ir visi gyvens pagal senus įstatymus, sakykim. Nes lygiai dabar, kur žuvo su lėktuvu nukritęs sala, kaip sa, ne? Tai dabar tie paskaičiavo anglai, kad ten tikimybė, kad jeigu jis būtų atskrydęs,
ten 60%, dėl to mes iškritom, praradom 100 milijonų ir vėl jie sugalvojo teisti, sakykime. Jo, ten buvo. Tai ir, va, ir čia vienas atvejis, sakykime, kažkada gal kažkas pabandė, sakykime, įrodyti. Kitas dabar, va, naujas yra, gavau irgi dokumentus, ten vyksta, kur čia dabar, Europos teisme. Tai, kad dabar sako taip, jeigu, dar vienas visiems klubams irgi įdomus ir tau, Lukai. Dabar sako taip, jeigu klubą netiesėtai nutraukė futbolininkas kontraktą, nu, vienašališkai, ne? Futbolininkas nutraukė vienašališką kontraktą, pavyzdžiui, kaip iš dalies Novikovo, ne, situacija buvo. Jisai nutraukė ir eina ieškoti į rinką tos. Bet jei klubas jį pasims ir netyčia Novikovas praloš bylą, tai ir Novikovas gaus baudą didelę, būtų gavęs. Ir klubas dar didesnė. Čia dėra atvejs, kai jis nutraukė su Lokomotyvu ir nuėjo į, kur čia, į Liežo standartą ir galutiniam variantė, dabar nežinau, atrodo, jie būdų baudas gavo. Tai čia nereikia toli ieškot, Maksimovas iš Literio. Maksimovas, teisingai. Ir dabar, kaip čia, dėra teisininkai, ten vienas teisininkas, kur yra Bosmano, atrodo, byloj buvęs, na, Bosmano byloj irgi pakitė kažką, ne kažką stipriai pakitė, bet tokios ir yra. Dabar sako, bando įrodyti, kad FIFA taisyklės yra blogos, kad klubą baudžia, nes apriboja futbolininkui galimybę susiraisti komandą, nes visi klubai bijos. Supranti, aš teisus ar neteisus, aš nusitraukiu vienašališkai ir dabar ateinu klubą, tu prim mane. Sakys, bet palauk, nu, mesgi nu, aš teisus. Ir priem ir tu, ir man tu apsunkini. Kad futbolininkui neapsunkinti, kad nuimti, nori įrodyti, kad klubas neturėtų kentėti už futbolininko veiksmus ir taip neapsunkinti komandos. Prasme, tai čia bando įrodyti, kad FIFA taisyklės yra, kaip čia pavadinti. Tai va, tokių va ir yra, ir tu bandai, nu, čia bandai ieškoti, galvoti. Gal kažkada ir tas ateis, sakykim, kad, nu, pavyzdžiui, yra plus vienas. Yeah. Ir tu dėl to, čia faktas, kad dėl to, kad futbolininkas buvo traumuotas, nepratis, ne dėl to, kad jis pas tavę ir pasiūlym buvo, nu, paskui turbūt buvo tenais. Tai va, nu, va, bandai ieškoti, nu, va, dabar nieko ten labai negalėjo, bet kažkada gal bus kažkoks pirmas futbolininkas, kuris pabandys įrodyti, kad jūs nepratysit dėl to, kad aš buvau traumuotas ir tada pasikeis sistemą, dėl to kažkas ir ieško, bando. Sukurti precedentą, žodžiu. Reikia visą laiką sukuri, pabandai, gavosi, Bosmano byla irgi buvo tuo metu precedentas pats didžiausias turbūt per 30 metų ar visą futbolo istoriją, kur pakeitė sistemą, tai va lygiai taip pat čia kažkas pabando ir paskui keičiasi. Lygiai taip pat, va, nereikia toli iškoti, paprastas atvejis, kur dabar su Kazlausku buvo, vėl dabar su Varinu, nu, dabar kur buvo. Tiesiog pavyko, visiems dabar suprato, kad tiesiog baudų negalima dalinti, va, kiti visi dabar žinos. Va, nu, dar nebuvo Lietuvoje precedento, žinau, kad bus vienas klubas, kuris praloš pats pirmas, bet nežinau, koksai. Aš tikrai žinau, kad bus futbolininkas, kuris kreipsis, žinau, kad laimėsim ir nežinau, koks klubas. Tik nežinau, koks futbolininkas kreipsis ir nežinau, koks klubas. Tas tiko, kad Žalgirio futbolininkai, bet lygiai taip. Nelygiai taip pat keletą klubų irgi panašiom sistemom gyveno ir galėjo irgi kiti būti. Tai čia ne, nu, tiesiog pasikeitė nuo kitų metų, visi žinos, kaip reikia bausti. Taip, va, grįžtam, Dominikai, per tavęs. Man tik įdomus niuansas, kas kada pasako, kad žaidėjas jau pasveiko, nes jeigu klubas, tarkim, pasiema kitą žaidėją, tai jam jau geriau laikyti tą žaidėją neregistruotą ir kad UEFA mokėtų jam tą draudimą. Šiaip geras klausimas, iš to klausimo aš to galiu atsakyti irgi, bet tik tai man dėl Smito, man iš Panevėžio skambino, aš nusinčiau taisyklės į Panevėžį, paskui jie ten patys derino, tai kol kalbam, aš pabandysiu rasti tą e-mailą ir tavo atsakysiu, nes ten yra labai aiškiai išdėstyta, kur, kas, kiek. Ai, taip, Panevėžys norėjo, kad Nikaragva ten mokėtų. Ne, tiesiog reikia užpildyti, kad net ir moka. Dabar palauk, teisingai, kitam tam žaidėjai. Ne, bet čia FIFA, man atrodo, ne UEFA. Panevėžys užpildėjai turi gauti už Smitą atlyginimą, kol jis nežaidžia. Okay. Jo, taip, tik tai čia europietis 100%, bet ir dėl jo. Nu, tu aš užmėsiu akį. Jo, tai dar grįžtant prie... Ai, neužmėsiu, nes man senas Facebook'o susirašinėjimas dingo, aš sakau, ten tiek informacijos. Dabar galvoju, jais žinau, per kur sinčiau. Ne, nes... Ai, dar žinau kitur dar. Nes man iš vis provo atsimti dokumentą. Tai jo, dabar dar kitur. Bliamba, čia šitas dalykas tokia klasika jau tampa. Dabar sudėtingesnį kelių iškausim. Nesi pasimovęs ant tokių dalykų, kaip Arūnas. Ne, aš labai stengiuosi atsargiai, man ten taip viskas, skemai kažkokie atrodo, tai jau net skambina, jeigu telefonas skambina iš kitos šalies, aš toks,
Reikės per WhatsApp'ą susiras dar kažkas. Bet kai keliavai, pavyzdžiui, dabar į Lenkiją, tai ne tu bendravai su klubu, vis tiek agentas kažką darė. Nebuvo taip, kad skambina, žinai, ten, nežinau, Olandijos lyga, nu, iš Olandijos ir galvoji, nu, tai čia gal pasiūlymas man kažkoks. Būna, kad rašo vis tiek. Instagram'ą tai rašo agentai, ten turi, neturi agentoje ten rašinėje, o taip, kad skambintų telefonu šiaip dar nebuvo. Visi dažniausiai per WhatsApp, jeigu jau ten susiranda tave kažkaip, tai parašo per WhatsApp. O plauk, agentą turi? Mhm. Lietuvis? Ne, Lenkas. Lenkas, ok. Tai savai ryšiužia? Taip. Ok. Čia tiesiog faradatą pasiklausiau. Kazino Admiral, lošimo automatai. Kazino Admiral, rulet. Kazino Admiral, kortų lošimas. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtant dar, žinai, prie traumas, man kas yra šiaip labai, vat tas visas paveikslas, kuris nusitapė, ne, tau tada buvo 25? 5. Ja, 25. Ir atrodo, turėjai, nu taip žiūrint objektyviai, geras sezonas jau ryderis, tas finalinės, kur jau įvarčius mušiai, buvai kapitonas, buvai toksai ramstis gynybo ir rinktinė kviečiamas, rinktinė irgi turėjai tokį gerą atkarpą, tada bam, išvažiavai dar į ekstra klasą su Stalmėlėts. Su tavo klubu irgi gerai ten pradėjo to ekstra klasą, žodžiu. Yeah. Pats buvai starto žaidėjas. Ir, ta prasme, visas tas toks paveikslas lipdosi taip, kad atrodo, va, yra žmogus, kuris subrendo ir jis jau eina link to, žinai, big step ir tada va, toks momentas ateina, kai yra trauma, kuri tave nu, va, dviem metam, galima sakyti, nuo pusantrų iki dviejų metų tave tiesiog išima iš žaidimo, žinai. Mhm. Tai va, man kas įdomiausia ir turbūt daugelim, kas nu, ilgesnės traumas turi, kaip tvarkaisi su galva, kaip tvarkaisi psichologiškai, nes čia turbūt yra kertinis momentas, neįsileistų tokių blogų minčių. Jo, tai čia toks, manau, kiekvienas individualiai, aišku, turi savo kažkokių, bet per šitą laikotarpį buvo tiek daug etapų, aš jau galvoju, buvau ir metęs futbolą, ir tada vėl pradėjęs, tada vėl metęs, nu, jeigu dar ne šeima, kuri palaiko, tai aš net nežinau, ar vienas būčiau tą iškentęs, tai pff, labai sunku, nes dar jeigu progreso nejauti, kad tu jau gerėjai tavo, man buvo, kad aš nejaučiu, man po operacijos pasakė, kad 6-8 mėnesiai. Gerai, aš ten jau sausį vasarį, ten buvo 4-5 mėnesiai praėjo, aš jau gal čia turėčiau kaip ir grįžti į klubą, ir man ten šis, aš ten lipo laiptis, man skauda, tas skausmas kiekvieną dieną, tai ir tu toks sėdi, tai ištanginį galvoji, ką aš čia darau. Man jis negerė. Tai va, sakau, buvo tokie momentai, tada vasarą atėjo, vėl ten išvažiavau dar į tą patį klubą, nuvažiavau, nes jie sako, tu žiog, bent dviem savaitėm, mes norim pažiūrėti tave. Aš ten bandžiau pasitreniruoti, tai po pirmos treniruot sako, dirbk individualiai gal geriau su kineziterapeutu. Tai va, tai ir tada išvežė į, paprašiau agento, ten Lodzėje yra reabilitacijos centras, labai geras, Fiedi irgi ten buvo, tai va, ten išvažiavau ir vėl nauja pradžia atrodo, vėl viskas kažkaip taip ir vėl pozityviai, galvoju, čia tai tikrai susitvarkysiu, nes ten reabilitacija tai tikrai geras centras, labai ten ir pilna aparatų visokiausių ir nu, tikrai aukštas lygis ir vėl. O, bet buvau vienas Lenkijoje, ten treniruočiau kiekvieną dieną po dvi treniruotės, laisvo laiko nėra, ten vaikštau vienas, pėsčiom visur ir praėjo vėl 2-3 mėnesiai ir jau ten vėl toks ruduo, lapkritis, šlapė, vėl nejauti progreso, ten jau irgi ir kainavo jau nemažai, tai vėl toks buvo labai giliai duobė, sakyčiau, ten jau galvau, kad nebežaisiu jaučiu. Ir tada su sporto psichologu pradėjau šnekėti Lenkijoje, tai jis taip, kaip sakant, pastatė vėl ant kojų, vėl tą mindsetą šiek tiek atnaujinom, sako, dar daug metų turėtų tik žaisk pozityviai, ten kitų kampų pažiūrėt kažkaip į gyvenimą ir tada grįžau į Lietuvą. Dar trumpam buvau išvažiavęs į peržiūrą ten pirmoji Lenkijos lygai. Bet, į Rezoviją, ne? Jo.
bet man ten, nors su skausmais ten dar, nors ten dar negalėjau, tikrai negalėjau, bet aš viską dariau, treniravausi ir jie ten siunčia agentui video, kaip aš ten dar, nu, blogai bėgu. Ir jo, jie pasako, nu, mes tave norėtume pasilikti, mes sako, matom, kad tu gali, bet nu, mum dabar va, reik žaisti, ten, dabar iškirst greičiausiai iš lygos gal dar. Tai jo, tai ir tada grįžau ir tada, va, kai pradėjau dirbti su Indre, nu, tada tik tais į priekį progresas ir viskas jau, dabar jau, ne, jau žinau, kad jau grįšiu. Okay. Tai, va, tai buvo, sakau, daug tokių emocijų ir dabar, kai gauna kažkas futbolininkas kažkokią rimtesnį traumą, aš toks, jo, čia bus jam sunku, bet... Been there, done that. Tai tokia, nu labai psichologiškai reikia būti stipriam. Taip, sako, gal grįši stipresnis, tai ne fiziškai, bet psichologiškai, tai tikrai. Sakai, kad per tą laiką buvo minčių ir mest futbolą. Kada buvai arčiausiai to, kur net nepaisant to palaikymo ar visko jau galvojai? Nu, užteks, hebra. Tai va čia lapkirtį buvo, kai buvau Lenkijoje, ten vienas sėdė toks. Jau ten reikia eiti tas treniruotis, toks vienas sėdė. Ir jauti, kad tau negerėja irgi tas skausmas. Kiekvieną dieną skausmas. Ir toks galvojai, viskas. Bet ir iš kitos pusės baisu pradėti kažką naujo, kaip ir šiaip, manau, gyvenime, jeigu kažką naują sritį kažkokią pradėti, nu, čia yra didelis diskomfortas, tu turi nuo nulio kažką pradėti ir tu galvoji, nu, blem, aš čia jau kažką pasiekęs, nu, reik bandyti toliau. Plius man ten visi daktarai, tai atsidaro tą magnetinį rezonansą. Tu viskas gerai. Eik žaist, viskas gerai. Nei vienas nebuvo, kuris sakytų, ne, čia tau pagalvoti reikia. Nei vienas, visi pustai viskas gerai, tu taip bandyk žaist. Man ten jau birželio mėnesį sakė, prieš metus sakė, tai pustai viskas gerai. Eik žaist. Bet skausmoje, ne, viskas. Jo. Užsiminėjai, kad ar nesu tokį kineziterapeutą, kai pradėjo jaustis progresas, tai kiek čia laiko jau dirbat? Ir... Dabar 3 mėnesius jau dirbam. Tai realiai tada nušvitimas toks, ar ne? Tada aš pajaučiau tą apčiuopamą progresą, kad tikrai geriau žiūriu ten, kur dariau anksčiau pratimus, jausdavau skausmą ir dabar jau nebejauti. Ok, dar labiau tokia motivacija, tada didin svorius, tada jau ten pradedi bėgėt krosus, tada ten iš pradžių dar bėgiant gumos kur nors, kur lygiai, po to į kalnus pradedi, po mišką bėgiot, kur ten nusileidi pakylį ir taip po truputį plašuoliai prasideda, tai matai, kad tas progresas tavo net ne mėnesis, o kas savaitę vis geriau. Tai va, tas labai prideda, jeigu jauti progresą. Užsiminėjai, kad su Transinvest B komanda kažkiek jau pasportuoji. Mhm. Nėra baisu tose treniruotėse eiti į kontaktą, pavyzdžiui, ar dar tu vengi šito, ar tik tai su kamoliuku kažkiek? Ne, aš jau einu į kontaktą, kažkaip nėra man. Man ir po praeitų traumų man nebūdavo baimas kažkokios, kad va čia vėl. Nes negalvoji, eini, darai, kai žaidi dar pats susimiršti visada. Toks, atrodo, tai nėra ką prarasti, ar taip ar taip trumos buvai, žaidi ir viskas. Tik yra, kad po tiek laiko gal... kojas netaip klauso, nes galva kažką prisimena, kaip tu ten darydavai, kojas taip lėčiau, tai vat reikia, dėl to ir sako, kad reikia liesti kamuolį, kad nepamiršt, tai, bet irgi jauti, kad tas visa technika, kokybė, tai jinai greičiau ateina. Taip, užtenka poros treniruočių ir jau ateini, jau toks net ir pats savim labiau pasitik. Tai va čia irgi tas savim pasitikėjimas labai, labai žaidžia. Kai tu padarai vieną toks bijodamas treniruotę, tada kitą jau atešiau dariau čia. Ir tada dar geriau padarai. Tai Mike'as Tysonas visą laiką sparinguodavosi su silpnesniais už save. Visą laiką. Mm. Tam, kad jisai pagautų tą pasitikėjimą savim ir tada jisai eidavo jau į normalius sparingus, nes jisai žinojo, kad aš galiu čia tipo kažką įrodyti. Tai dėl to Dominikas, mes buvom Lidlė akcijoje ir su vaikai žaidė, Dominikas visai gerai atrodė. O. Mečiai buvo ten drąsiai statė koja. Jo, šiaip tai, nu taip sako, kad irgi, kad ir kiek tu būtum fiziškai pasiruošęs ar psichologiškai, bet tu vis tiek prie tų greičių ten po pusmečio, po metų nu, dar nebusi pripratęs. Todėl geriau yra pradėti nuo biški žemiau, po tam pripranti, bet tam dabar įmestu prie ekstra klaso komandos, kur ten greitai, tai ten galvotum, dar man toli. O čia po truputį. Žingsnis po žingsnio. Jo.
Šiaip keista, kad, vat, ką minėjai, kad va, gerą klausimą Lukas realiai uždavė dėl traumos, kad ar tu neprisibijai, nes nu, vat, su labai daug sportininko teko šnekėti ir iš krepšinių ir iš futbolo, tai sako, kad po traumos nu, visą laiką yra kažkur čia, vat, kad tarkim, nežinau, jeigu ten, nu va, Deriko Rauzo atvejs, ne, jisai ten anksčiau skraidydavo. Po tos traumos jisai visiškai pakeitė savo žaidimo stilių. Kiek futbolininkų irgi ten kišdavo kojas, jeigu pem kamuolys visą laiką lysdavo, bet po traumos nelendu, žinai. Tai va tas va keista, nu, gerai, gal prasme, blogai, nežinau, kad va, pavyzdžiui, pas tave to nėra, kad tu vis tiek, žinai, nebijai to. Tai va, aikšteliai to nėra, bet jeigu mes kalbėsime apie salę, ten, kur reikia daryti pirmus šuolius, tai ten... Taip, saugais. Ir tada vat, mano kineziterapeutas sako, tu gali daryti, mes darėm tą patį pratimą, čia tik perkeliam į šuolio judesį. Ir toks, gerai, įkvėpi, iškvėpi, darai, tik padarai. Ir toks galvoju, okay. Ir viskas, ir jau antras, trečias bus easy, iš vis. Tai vat sakau, tas pradžioj tie patys pirmi pratimai ir reikia jos pramušti, ten kažkur skausmą pajauti, dar kažką. Bet, sakau, tas pasitikėjimas ateina, o aikštėj tai aš nežinau, kodėl man to nėra. Ir sakai, kad ir po ankstesnių traumų nebūdavo, ar ne, pas tave šito, kokios ankstesnės traumos, kažką, vat, nu, rimtesnė tokio turėjai? Buvo su čiurna buvo. Ten kažkas plyšė irgi, tai ten 2-3 mėnesiai, čia buvo keturgalius ten įplyšęs, irgi buvo panašiai 2-3 mėnesiai. Tai į kontaktą kažkaip niekada nebūdo, būdo ten koks atsispyrimas gal, arba perdavimą, kai reikėtų daryti, nes žinodavai gal čia suskaus, bet padarai. Neskauda ir pamiršti. Tas pats pirmas momentas, kai padarai be skausmo ir toks. Viskas. Jau net nebegalvosi niekada apie tai. Sakai, kad jausdavai skausmus, tarkim, visą laiką ir dabar dar jauti. Kaip gyvenasi su tuo momentu? Ar tu, nežinau, geri vaistus visą laiką nuo to skausmų, ar tu kažkaip tais kitaip padarydavai, nes, nu, pusantrų metų, tarkim, jeigu žiūrint iš tų tablečių gyvai vartojimo, nu, turbūt nėra baisiai gerai. Ne, ar, čia yra, ar čia kaip tik yra kasdienybė sportininko? Dabar tai dabar nebėra jų, bet vat, prieš metus, sakykim, taip gyventi, vaikščioti dar galėdavai. Viskas gerai ten. Nulipt taisyklingai irgi sunku būdavo, bet tas ir yra mūsų organizmas, jis... perpranta, kad esi tau skauda ir tu tada pradedi saugotis, tada atsiranda tas, kad tu kitą koją kažkaip kitai perstatys į kūną, kažkaip perstatys, pradėsi išlubuot. Čia toks gynybinis mechanizmas organizmo ir taip bandai apsaugoti save pats nuo skausmo, to net sąmoningai nesuprasdamas. Tai kažkaip papeidoji tos skausmus, o vat, kai reikia daryti taisyklingai pratimą ir tau skauda, va čia būdavo didžiausia problema, nes tu darai tau skauda ir tu nejauti to kad rūmo dirba. Tai čia būdo gal labiausiai psichologiškai tau dar kirsdavo, nes tu darai pratimą, tau skauda ir tu nejauti iš vis, kad dirbtų tau kažkas. Tu tik jauti skausmą. O sakau, o gyventai nu, labai netrukdydavo ten, kad negalėdavai bėgiot, negalėdavai ten padėlių, krepšinio žaisti. Jo, tai tas toks, bet žinodavai, kad čia laikina. Tai va, tai... Sakai, kad dabar turi po kiek treniruočių, po 3 į dieną ar į savaitę dabar? Ne, į savaitę su kineziterapeute, tada dar tos aikštelėje porą treniruočių ir dar štanginiai. Ir kaip konkrečiai tai, nes dėl ko klausiu, pavyzdžiui, vat mes pas Gvidzę buvom neseniai nulėkę ir nu, pas jį ten kita biški situacija, bet jis pasakoja ten, žinai, irgi labai panašiai, ten masažai pas jį, kažkokie irgi pratimai atskiria individualiai ir pas jį dar kažkas elektras pajungia prie raumens ir ten paduoda, žinai, visokių tokių dalykų. Tau kažką panašaus darė, ar tau tiesiog nereikia ten kažkokių papildomų tų bangų, elektrų, dar kažko, nes atrodo, kad kaip ir panašiai, nes pas jį irgi su keliu kažkas buvo, dabar pamiršau kas. Dabar tai dabar nėra tokių dalykų. Aš dar klubą neturiu, klubą turėčiau, tai ten, manau, tikrai kažką sugalvotų, bet vat Lenkijoje, tai ten viską darė, ja. Aš ateidau kiekvieną dieną po 2 treniruotės, 2 valandos vien štanginiai ir dar valanda yra vien tik procedūrų.
Tai ten ir elektra buvo, ir ten adatom badė, ir šaltį dėjo, ir baseinas būdavo, ir magnetas būdavo, ir ten su lazeriu dirbom. Okay. Ir ten tokias kinietiškas jos vadinasi, yra ir pas mus stiklinės, tau deda, ten pripumpuoja oro, stai ten pasikelia. Ten įvairiai, mačiau ten ir kitiems žmonėm ir tas dėjo šitas, kaip šitą? Adatytis. Kimėlės tokias. Dėlės. Dėlės, va, dėlės. Tai dėlės dėdavo, sakau, ten aš dar nebuvau matęs net tokių aparatų, ką jie ten turėjo. Okay. Tai ten, bet tas labai vargina. Kai tu eini kiekvieną dieną ir progreso nematai, tai jo, kai jeigu jausčiau, tai ten gerai. Bet ten buvo vienas va, vaikinas irgi iš ekstra klasos, buvo kryžminius nusiplėšę rūkpjūtį ir per du mėnesius jam atstatė keturgalvę jėgą tą pačią. Tai čia buvo rekordas tos klinikos. Bet tas daktaras pagarsėjęs ten Lenkijoje kaip toks inovatyvus, bet jo labai nemėgsta visi seni daktarai, nes jis ten kitai bando eiti per kitų ir nauji būdai, tai nežinau, jis ten kovoja su visai. Bet vis tiek, jam atstatė po dviejų mėnesių keturgalvę jėgą, kas yra labai svarbu po kryžminių, bet aš matau, kad jis vat, pradėjo žaisti vis tiek vat, tik balandį. O vat man dar įdomu, sakyk, vat, kad pavyzdžiui, toj pačioj Lodzijai, nu, ganėtinai brangiai kainuoja ta rehabilitacija. O kas už rehabilitaciją moka? Jau pats žaidėjas, ar vis dar kažkas padengia kažką tais? Na čia, federacija pusę apmokė ir pusę aš mokėjau. Okay. Nes, žinai, vat įdomu buvo ir mes tarpusui kažkaip kažkada šnekėjom su Hebra, kad blemba, pusantrų metų skaityk neturi, nu, gerai, gal metus tada neturi darbo, ta prasme gyveni iš kažkokių galbūt santaupų, ką turėjai ir atrodo, nu, dar jeigu pats viską turi apsimokėti, nu, kažkaip biškai ir absurdiškai skamba, tokia, žinai, atrodo, nu, tai iš ko tada gyvena žmogui, jeigu jisai fiziškai negali, nu, daryti savo darbo ir, ta prasme, nu, toks vos nepaliktas likimo valį gaunis. Nes klubas tada tavęs atsisako, ne, ten federacija gal padengia kažką tais, o tu jeigu nori toliau daryti savo darbą, tai irgi turi vos ne išsimokėti iš savo kažkokių santaupų. O jeigu jį neturi, nu, tai tada ką? Tai va čia, manau, gal ir yra, jeigu dar žaidi žemesniam lygiai, kur ta valga netokia didelė ir tu gauni tokią traumą, dar pats turi apsimokėti, tai manau, čia ir pasisprendžia tavo futbolo karjerą. Tai jeigu tu žinai, kad ten, kad grįši ir dar uždirbsi, tai tada varai toliau. Tai manau, tas irgi labai pasisprendžia. Čia yra ta kita juodoji, kaip čia vadin, futbolo pusė, apie kurią nepasakojama, bet ten tokia yra, nu, dabar būna ir tokių istorijų, va, kaip va, pačio spalvimo. Čia Dominiko irgi turbūt viena tokių, kaip čia pasakyti, sunkiausių turbūt, kad tiek ilgai, man atrodo, nieks nesitikėjo ir atrodo, tu žaidė ten Lenkijoje ir dar prieš tai buvo, kaip sakyti, ir geidžiamas ir dar kitų turbūt klubų ir bendrai, tu tik į viršų kyla, o po to, kaip tu sakai, galvoji blogiausiai kryžminė, jau pasirodo, buvo nežinoma, negirdėta trauma ir tris kartus sunkesnė. Ja. Nu, pagal laiko praleistą periodą tris kartus sunkesnė. Ir lygiai taip pat ir klubą, nu, visi susirasti pradžioj, kol įrodysi, kad gali nieks ten stebuklingų pinigų nemokės. Ja, visi dar prisibijos. Prisibijos, taip, sakysim. Arba pradžiok, pažiūrėjom. Jo, taip, peržiūros. Tai va, ir tą, va, aš radau tą dokumentą, tai čia ir vadinasi tas dokumentas klubų apsauga, ne futbolinkų klubų apsauga. Ir čia yra FIFA teisingai, nes, nu, kaip pavyzdžiui, atvejai, sakykime, nesvarbu, kokiam tu ten žaidė, kur ten CONCACAF žaidė. Ja. Tai nesvarbu, tai čia yra, labai, man pačiam buvo įdomu prieš labai trumpai. Čia yra, jeigu A rinktinė vyro arba moterų, jeigu yra profesionalus kontraktas, tai va, dar aš ir pagalvojau, kad pusė moterų rinktinės iškart turbūt atkristų, netgi jų traumą gautų rinktinės metu, labai, nu, aišku. Tai atkristų ir bendrai, kiek čia, 80 milijonų, tai didžiausia suma, kurią gali išmokėti, moka 365 metus. Mhm. Tai realiai tu kaip gavai, tu prabavai 8 mėnesius kažkur nedar klube. Jo, panašiai. Plius minus, jo. Mhm. Tai va, visą tą laiką FIFA mokėjo tą valgą klubui, klubas mokėjo tau. Jo. Na, aišku, klubas tas reabilitacijas, nu,
jie darė, teisingai. Ne, federacija darė. Ai, dar federacija pradėjo, ne? O klubas nedarė? Mm-mm. Kodėl? Nes kadangi gavau nacionalinį rinktinį, tai LF, jie susiskambino su klubu ir klubas sako, tai jūs darykit. Nu gerai, čia jie tada pats tada aiškinasi. Ir nors man tai atrodo, kad klubas turi gydyti kažkaip. Nu gerai, bet čia jau palikas praėjo. Ten net jeigu aš, kai dar buvau tam klube ir buvo para žaidėjų, kurie gavo traumas, tai visi išvažiuoja į savo miestą gydytis. Ne, jeigu, teisingai, yra tas irgi, čia futbolininkai būna pasitaiko, irgi turės atveju, kad futbolininkas pats išsigydo, ar ten kažkur be klubo žinios, ir tada klubas sako, mes ten turėjom savo daktarą ir va tau pusė, o pusė, tu, kadangi privačioji, tu čia pats nusprendėjai. Mm. Tai faktas, futbolininkas dažniausiai ir nori, kad greičiau būtų ar geriau ir kažkur važiuoja už savo. Ta prasme, dalis, bet nedalio klubas turi tas paslaugas suteikti, bet jeigu futbolininkas jo mato, kad kažkur geriau, kai kurios dalykus už savus daro. Tai šiaip vienam futbolininkui daugiausiai, va čia tokia irgi gera suma, 8 milijonų, bet vienas futbolininkas, jei pavyzdžiui, koksai labai brangus, tai netgi 7 milijonų 500 tūkstančių gali padengti. Dieną 20 tūkstančių, tai va kas tie dėdėjai futbolininkai, jeigu realiai, ta prasme, netgi tiem klubam tokius didelis, sakykime, atlyginimus padengia ir išvažiavai iš namų, per va, kol grįžai iki namų, ne tik tai rungtynėse, bet ir treniruotėse, o kaip tu sakai, kada sustoja mokėti, klausimas, sustoja mokėti, kai arba į pilną procesą treniruočiai įeini, tai aišku, klubas maksimaliai šitiems, nu, turbūt panežiu atveju, nu, Smitas dabar traumuotas, nu, nežinau, kiek ten treniruojasi, bet arba iki pirmų rungtynių. Ir viskas ten formą supildai, kaip patvirtina tada per 30 dienų, pradeda vesti, tai čia klubų, kur išsimušė ir gal klubo asociacija ir ką tuos pinigus. Tai va čia klubų vadinasi teisingai apsauga. O futbolininkams ar taip jiems mokėtų? Nu, ir anksčiau mokėdavo, kaip traumos būdavo. Tiesiog klubai, kad susikompensuotų, jau dabar pasiema iš tenais ir. Nu, čia jau baigės kontraktas futbolininkas mažiau negu. Nu, aišku, klubas netekė žaidėjo, jisai, nu, minusė, nu, pripažinkim, irgi lygiai taip pat, bet bent jau tą atlyginimą kompensuojant, nes netgi jeigu per 30 dienų, atrodo, atsistato traumą, dar kartą tam tarpė dar ten gali pasakyti, kad dar mokoti. Tai va. Man dar, žinai, kas įdomu, tokiu atveju, o pats save buvai apsidraudęs, tarkim, arba dar žaizdamas A lygoj, arba ten Lenkijoj papildomai, kai būna tie draudimai, nes Arūnas yra kažkada pasakas irgi, kad iš visų turbūt Lietuvos futbolininkų buvo tik vienas apsidraudęs ir kiti ten, pavyzdžiui, greičiausiai. Ir kiti turėjo, pavyzdžiui, problemų ten Lietuvoje patyrė traumas ir panašiai ten irgi. Aš buvau, bet ten išmokos tai ten ant rengeno pasidaryti. Ja, nedidelis išmokos, na, aišku, dar jeigu žiūrint, kiek tu pats darysi įmokas, tą draudimo skirsis ten, bet irgi yra, jeigu tu profesionalus futbolininkas, tai ten pas tave ir įmokas, ir draudimai bus visai kitokie, nes daugiau apsidraus draudimas. Arūnai, kaip geriau tada daryti, jeigu norisi apsidraust? Ar geriau jums tą paprastą, ar nesidraust? Ne, tai paprastas, kad ten renginas, čia dabar kažkai man sakė. 400 gavo užkryžbinius ar ką. Nu, ta prasme, čia Lietuvoje tokia, sakau, ir su Tadu kalbėjom, ir su visai ir jūsumis, matau, tada buvo, kad kaip ir supranti, kad reikia, bet kai tokios praktikos nėra ir aplink, sakykime, neapsidraudė ir tu tada pradėti galvoti, ar apsimoka ar ne. Va, draudžias dažniausiai, sakykime, ten, kur būna tie atlyginimai, kur nuskaičiuojami, čia Vokietija, Prancūzija, atrodo, kur futbolininkams nuskaičiuoja. Ir jas apsidraudžia, kad gautų atlyginimą pilno, kaip bus traumų, čia tas, kur taip. O kitais atvejais tiesiog tas ta finansinė gal padėtis, kad nu, tiek futbolininkai, kaip pasakyti, dar pradžioj tų pinigų, kaip ateina pirmas algos normalios, jos tos pinigus yra kur leisti. Ir apie draudimus, tas draudimas yra kažkur galutiniai lūtiai, dėl to dažniausiai. Ir sakau, bet esmė yra praktikos, nebuvo čia tik prieš kelis metus gal atsirado Lietuvoje sportinį draudimas, ką aš girdėjau, nors dar tokios didelės patirties neturėjau, bet sako, vienas futbolininkas buvo skambinęs, nežinau, ar jis apsidraudė tuo profesionaliu. Galvojus traumą turėjo, neturėjo per tą laiką. Tai va, o po to 2 metus, 3 metus būni sveikas, 3 metais galvoju, gal nebereikia. Čia toks gyvenimas. Jo, jo.
O per tą laikotarpį, kai buvo į Lenkijoje, Lenkijoje yra viena, man atrodo... Pavyzdžiui, geriau, va, klausimas, tada greičiau turėtų būti formuojamas, ar, va, pavyzdžiui, Lenkijoje futbolininkai yra kiti, ir va, tu buvai, ar jie draudžiasi, ar ne. Ir va, ta aplinka, dažnai futbolininką priverčia pasielgti taip, kaip... kaip, va, ne, ne, negirdėjęs to, ne? Tada greičiausiai individualus atvejai. Jo, individualus. Nes, pavyzdžiui, klubė sakytų, o tu neapsidraudęs, čia visi pas mus apsidraudė, ne, nebuvo? Ne. Nu, tai va, sakyt, visi apsidraudė, čia visi dar gaus išmokas, o tu ne? Tada galvot futbolinkas, nu jo, ten žioplokas aš. O jeigu aplink nieko nėra, dažniausiai futbolinkas formuoja aplinką. Jo, šiaip geras požiūris, geras jaštas. Lenkijoje yra kažkokia mistinė žiniuonė, mistinė kažkokia tai ten ragan ar kažkas. Gal ir tu žinosi, Arūnai, pasakojo man kažkada ir Fėdė, ir Titas Milašius pasakojo, kad ten daugelis važiuoja pas ją ar pas jį. Žodžiu, ir jinai, man atrodo, kad ten moteris. Ir jinai kažkas daro ten, tipo... Su raumenim? Su raumenim, jo. Čia Serbijai. Serbijai čia. Čia Serbijai? Jo. Nesakė, kad tai Lenkijai. Aš Lietuvos važiavė. Ne, čia tas apie Serbiją kalbam. Okay. Ten visi važiuoja. Bet čia su raumenim. Ja. Bet čia vėl yra procentas, kur aš girdėjęs, nu, kaip ir natūralu, kai kurie dalykai atsinaujina, ta prasme. Tai... Okay. Pramo, kodėl man užsifiksavę Lenkiją? Aš supratau, apie ką kalbį norėjau užlaukti. Okay. Kur su arkliu ten kažkokiom gido, jo. Kur atvažiuoja už dar vieną parą brangį kainuoja, ten trijų parų, man atrodo, reikia. Ten važiavam, atrodo, ir... Ten ir užsienio tie anglų. Važiavo, aš pamenu, Mitrovičius tikrai važiavo. Ten daug visi važiavo. Jo, ten ir kas į Čempionų lygos finalus pusfinalis nori atsigauti, yra nuvažiavę. Yra ir iš praeitų metų A lygos vienas futbolininkas važiavęs. Geras. Jo. O Saulius kartais nevažiavo į Kolumbus? Pasibuvo, man atrodo. Aš žinau kitą, bet gal ir... Čia iš Lietuvų yra buvę ne vienas futbolininkas. Fėdė, man atrodo, važiavo pas ją. Čia, man Fėdė pasakojo. Čia tūkstančiais eurų kainuoja. Keli tūkstančiai eurų kainuoja procedūra, jeigu tu nori greitai. Čia, bet čia yra raumenų plišimas, patempimas. Čia ne, okay. Ne tas, man atrodo, atvejs. Tai ten buvo kalbų, kad ten ir Čilsi jie siūlė, jis sakė, aš ir taip gerai gyvenu. Buvo kažkur Arabijų nuvažiavus padirbus, atrodo. Ne, nu tai kam važiuoti Čilsi gydyti už žaltą, jeigu atvažiuoja tūkstančiais moka ten viešbutį uždaryti gal 5 futbolininkai ir... Taip. Vaini per kabinetą, padarai procedūrą per pusę valandos ir pasiėmė pinigus. Nu, pasiėmė, uždirbė. Ir ką aš girdėjau, kad ten, va, kaip ir sakai, kad ten pembos, ne. Nu, gal ne, didesnis procentas, didesnis. Nu jo, gal biški. Bet sakė, taip, nėra garanto, bet vis tiek futbolininkai, nu, ja. Kodėl ne. Žinai, iš to mano Kazakstanko žodžiu iš kaimo irgi ten skrisdavo. Taip, va, čia ne tas. Okay, tada biški būsiu supainęs. Dabar jau, kai esi pasiruošime jau kurį laiką tam tokiam reabilitacijos ritme, jau ir vasarą šiaip taip koridoriuose buvo kalbama, kad va, tavo pavardė kažkur šmieščio tavo, žinai, kad va, tas sąlygtais domisi klubas, tas klubas domisi. Dabar suprantam, kad turbūt buvo neįmanoma dar tada tau pilnų pajėgumų žaist. Yeah. Dabar, pavyzdžiui, jau kada galvoji, kad, nu, blemba, vat, jau galėčiau žengti aikštį. Jeigu, tarkim, šiandien tas paklaustų, ar tu galėtum jau žengti aikštį, ką tu atsakytum? Birželį, 100%. Jau, ta prasme, kelių mėnesių bėgį jau galėtum varyti. Taip, nu, tai dabar aš jau treniruojus pilnai su kontaktu viską. Tiesiog čia, jeigu klausi apie rungtynės, 90 minučių žaisti, tai vėlgi čia reiktų ten pirmas sužaisti 30, po to 60, greičiausiai po to 90, bet ar taip pilnai treniruoti su komanda, tai birželį aš tikrai sakau. Tai tikėsi tą artimiausių 2-3 mėnesių susirasti komandą? Jo, no. Tai jau agentam daviau žinę. Užduoti. Užduoti, jo. Bet... dar galvoji apie užsienį dabar, ar geriau norėtum, tarkim, jeigu grįžti į, tarkim, sportą, geriau savo aplinkoj, ten, kur galbūt labiau komfortiška, negu ten kažkur išvažiuoti ir nežinia, ko laukti, kaip dabar tu galvotum? Taip, kadangi pas mane agentai, Lenkai, aš irgi išneku, jie sako, nu, čia gera reputacija po ekstraklasos, tai sako, geriau būtų, kad tu čia liktum Lenkijai. Ir po to galbūt... Ir būtų matomas toliau. Būtų matomas, jo, tai ten gal ne ekstra klasai, pirmą lygą. Bet jo, tai, nu,
aš svarstyčiau viską, bet mūsų toks vat, planas, vizija, tai tokia būtų. Čia jau kalbėjom dabar, ar ne, kad tuo metu, kai pradėjai žaist, buvai, kaip Arūnas išsireiškia, gan geidžiamas jau ten Lenkijoje ir buvo, ir žiniasklaidoje, kad jau ten po kelių rungtynių vos ne kitas klubas Lenkų nori tave išpirkti. Yeah. Tai kiek tos visos kalbos Lenkijos žiniasklaidoje buvo realios, nes tų pranešimų tikrai buvo daug. Tiek apie tave, tiek apie Hamuličių tuo metu, tenais buvo du tokie, apie kuriuos viskas sukosi. Jo, tai aš atsimu dar į Rubinę tėm. Ir kapitonas taip įsitraukė telefoną ir skaito. Dominika Barauska nori pirkti 600 tūkstančių. Pažiūri mane, ką žinai, sakau, nu dar ne, dar nieko negirdėjau. Tada grįžau namo, parašiau agentui, sakau, čia taip ir taip. Sako, nu tai yra, kas dabar tave nori pirkti, bet sako, palaukiam geriau iki žiemos, ir nesąmonė būtų perėdinėti. Bet taip konkrečiai tai nieko ir nebuvo, čia gal taip kokie gandai, bet ten, aš kiek žinau, podcast'e mūsų prezidentas šnekė kažkam Lenkijoje ir jis taip užsiminė ir ten jie ja, kaip išrišo, bet ten Lenkijai greitai informacija vaikšto, aš net ir prieš perėdamas į Stalmielėcę, va dar rinktinėje atsimenu gulim su jūsų kambarį ir aš toks eina žinutis, kad aš jau pasirašiau, o aš tik parašus sudėjau, bet dar net neįsiunčiau. Ir jau ten eina, žinutis, jau pasirašė, jau viskas. Ir... Čia kaip atkastų grupėje. Jo. Tai tas pats buvo... Ir... Šią žemę tai buvo. Jo, tai tas pats buvo ir... Nebe tik Lenkijui. Kai praeitą vasarą, jo, kai man jau baigė su Stalmielės kontraktas, aš, bet aš dar irgi ten dar buvau, vat, ir dirbau su kinezu štanginiai ir... Jo, eina, jau Instagram'e mane užtagino, ten Vysla Plotsk, perės į Visko Plotsk. Toks gerai. Tai, jo, tai ten, no, greit suvaišta tas naujienas. Ir, o ten, jo, tai ten buvo tik tiek, ten tas, kad tas kažkas nori pirkti ir daugiau greit traumą gau, baigis. Mm. Kaip šiaip atrodo tas ekstraklasos lygis tavo akim, nes aš atsimenu, aš labai džiaugiausi, tavo klubo sėkmė, tavo sėkmė, ten jūs, sakau, gerai startavot ir atrodo, kad nepauti to tokio didelio skirtumo taip pasirodė iš šoną, ne? Nes tavo kokybė nesuprastėjo, ta prasme, žaidėjai gal netgi ir dar solidžiau vietomis negu alygoj. Toks atrodo, kad ir pats, žinai, supratai, kad perinu, bet aš perinu irgi ten, ta prasme, nu nebuvo to tokio atrodo, nes mes dažnai išskiriam ekstra klasą kaip labai gerą čempionatą, tai vat įdomu būtų iš tavęs išgirsti, kokį tavo paliko įspūdį. Aš manau, kad labai daug prideda infrastruktūra, kad ten stadionai, žiūrovai, transliacijos, visus mačius rodo, po to ten keturios laidos vieną apžvelgė. Jo, tai tas tai labai dadeda prie viso produkto. O pačio aikštėj, nu, pasakyčiau, gal legionieriai atvažiuoja kokybiškesni, nes jie desnės algos, tai normalu. O tie patys Lenkai, nemanau, kad jau ten labai kažkom skiriasi. Tiesiog į... Jeigu Lenkas bus netechniškas, tai pasi noras bus ir fiziškumas ir jis bėgs ir nesustos. Tai va tas gal labai jaučiasi, kad ten, jeigu tu net ir žaidi prieš ten paskutinės vietas komandą, nu, bus labai sunku, nes jis eis trankysis, daužysis, nesustos. Ir aš pat pajaučiau, kai buvau at, per rungtynės, kaip pirmas žaidėm prieš Lech Poznan, mes ten laimėjom 2-0, kad to iš pradžių intensyvumas yra, bet ten jie ten čempionai buvo praeitą sezoną ir jie ten tokias ir žvaigždės ir viską. Ir ten toks žaidirti galvoja, šlengo biški žais kažkaip. Aišku, pas jos kokybė yra faktas, bet tas intensyvumas nėra ir po to nuvažiuoja žais ten su Radomiaku žaidėm, kur ten bėga visi bėga 90 minučių ir tu pats toks jau tik, kad man čia reiks dar dadėti ant fiziškumą, nes čia labai, labai sunku. Tai va tas yra, sakyčiau, intensyvumas. Jau tai intensyvumą didesnį tiesiog. Ir sakau, va, ypač man bent jau tai pasijautė, kad pas polėjus yra ta kokybė, kad jie sugeba tokius sunkias situacijas išpildyti. Tai čia Lenkijoje, aš nesivizduoju, kas ten Premier League'ui daras tada. Kaip ten negali nieko leisti. Tai va čia man kaip gynėjai gal labiausiai tas pasijauti. O kad ten būtų žymiai jau geresnis lygis, tai nesakyčiau. Bet jaučiasi tas mažas detalės.
Ir tas dar, kaip sakau, infrastruktūra, tai labai gerai sudaro tokį, tokį iš šono, kad geriau žymiai. Vakar Manchesteris parodė, kad ne tik prieš grandus sunku žaisti. Ane jarai. Gerai. Kad ir tos mažesnės komandos bėga. Dar užsiminęs buvau apie Hamuličių. Jis irgi žaidė tavo komandų, irgi labai gerai žaidė, mušė įvarčius. Paskui išvyko į Prancūziją, buvo skolinamas Olandijos klubui, dabar iš vis žaidžia Maskvoj už Lokomotyvą, ar ne? Ir apie jį, apie jo karjerą visą laiką eina tas toksai šleifas, kad nu, tinginys, pasikėlęs, sunkaus charakterio. Koks jis komandos draugas? Mes su niekuo nesam va, taip viešai kalbėję, niekas mums dar nėra to pasakojęs. Jo, tai aš atsimenu, mes buvom stovyklą ir prie manęs treneris prie jo sako, nu, Hamuličius, ką tu manai? Ir aš irgi, va, jo dar nepažinau, bet aš kažkiek esu girdėjęs, sakau, nu, lyg tai turi ego. Bet kiek pamenu, uždainau, jis tikrai gerai žaidė, sakau, nu, viens ant vieno, ten geras polės, mums dar yra įvarčių įmušęs. Ir įtariamtis, sakau, aš manau, kad jis padėtų komandai. Sakau, tik nežinau dėl ego, kažkai tai daug yra jo girdėjęs gandų. Ir po to jis atvažiavo, aišku, jam čia buvo irgi, vis tiek jis atvažiavo iš Dainavos į ekstra klasą, tai jis dar buvo toks ramesnis pradžioj, tai tikrai. Bet po to... Ne, jis palauk, iš Suduvos jau atvažiavo. A, jo, iš Suduvos. Jo, jisai iš Dainavos į Bulgariją, kur ten neišvarė, tada grįžo. Jo, tai jo, jis atvažiavo dar iš pradžių toks irgi nedrasus kažkaip, tai ten, aš dar jam tam kažką padedu pradžioj. Ir po to jis ten vienas rungtynės pažaidė biškai, po to kitas ir ten įmušė greitai, po to pradėjo žaisti. Nu ir jis toks labai įdomus žaidėjas, nes per treniruotės ten Lenkai šią žvengė, kai su kairė koja, ten buvo treneris pasiėmė jį girnai ir ant kairės kojas įdirbo. Ten vos pamušo kamulį, žaidėjai žvengė, bet va, su dešinė per rungtynės ten iš toli, iš 30 metrų įmuša. Aišku, pasigreitis nerealus, tikrai labai greitas ten žaidėm prieš Gornik Žabžį, ten jis viską padarė tuose rungtynėse, tai va, tada pasijautė ir nu, mes, kaip sakom, labai laimingas irgi buvo tokie įvarčiai, ten su galva iš toli kažkur muša, bet nu, jis ir tada labai pasijauti, jau tas ego pradėjo, tai ten jau jis po pirmo pusmečio, kai jau buvo ten, ko ne, goal scoreris gal net kol kas, tai ten jau viskas. Jau, jis, jau man rašo žaidėjai, jis nebeatvažiuoja, jau mes sako, susirinko, mes turime važiuoti Turkiją, ne, nėra. Sako, jis ten neklauso, nebevažiuoja ir ten, nu. Ir aš, kai su jo kalbėjau, jis sakė, kad bro, sako, jeigu man tik pasiūlyš Saudo Arabijos, ten važiuoju pinigėlius įdirbti. Tai, bet jo, jis toks, nu, įdomus žmogus tikrai. Toks atrodo kartais kaip ir vienas gali nuėti kur nors ten savam pasaulį toks. Bet vat, greitis turi labai, sakau, ir turi tą tokį, nežinai, ką darys, nenuspėjimas su kamuliu irgi ten. Gali kokį triuką padaryti, tai man tas įsiminė man kažkaip su jo. Jo, ir šiaip ten jis atsimenu, jisai galėjo rinktis ten ar už Nyderlandų salę, ar už Bosniją žaist, ten Bosniai kažkaip nepakvietė jo treneris, ten jau visur Instagram'e, Facebook'e išsiskelbė, kad niekada aš čia nebežaisiu už Bosniją, niekad. Ta, tada ištrynė, ten dabar jau sužaidęs, kiek ten šešias rungtynės. Jis personažas toksai. Jo, tai sako, vat jis kaip pajautė, kad jis čia kažkas, tai ten jau su jo susikelbėt, aš susidoju labai sunku yra. Tai kol, nes visi prastesnė, ne, už jį. Jo, bet kol dar, va, tik atvažiavo irgi, jis toks buvo, toks, čia, sako, aš dar ten prieš Lech Poznan tai įleido, sako, aš drebu, man sunku, čia 13 tūkstančių žiūrovų buvo, čia, po to jau pajauti. Jo, įdomus personažas. Žinai, kas man dar įdomu, jūsų ta karta nurašytoji, vadinkim taip, Žalgirio, kaip, čia vėl grįžtant prie to sporto psichologijos gal labiau, ar ne? Kaip atreagavai ir kaip aplamai vidu jauteisi po to, kai atrodo, žinai, Danė išvažiavo į Gruziją, ne? Į Sakartvelą. Tada Justas tapo geriausiu Lietuvos futbolininku. Ir aplamai, žinai, atrodo, visi dabar jau yra tam amžiui, kur jie jau įspaudus deda tokius rimtus.
Ir tu va tada, žinai, va sėdi, galvoji, blemba, šius rehabilitacijų kažkur Lenkijoje, rudenį, grojate, nežinau, Friday's Grace. Ir vat kaip tvarkaisi, kaip pats reflektuoji tą momentą, ar tu vis dėlto lieki tas self-aware, kad viskas tvarkoji savo, viskam savas laikas, ar nežinau, kaip su tuo sutvarkiai? Kai draugai išvažiuoja, tai džiaugies už jos. Čia be jokių abejonių tau. Tu kartu ėjo tą kelią ir tu matai, kaip joms ten pasisėko, tai džiaugies. O pats tai... Man daug yra žaidėjų sakė ir aš atsimenu gal labiausiai, kai buvau su Duvoj, su Švriliugo ir Topčiagičium kalbėjom ir sako, vieną dieną ten būsi, kitą dieną žemai, kitą dieną aukštai, sako, tiesiog niekada nesustok dirbti ir viskas. Ir man tas gal labai įsiminė, kad iš tikrųjų ten vieną dieną tave garbina, kitą dieną niekam neįdomus ir po to kitą dieną vėl tu gali šauti ir vėl taip pat gali nusileisti. Nepaimti iš grįno pinigą ir tiesiog sakyčiau būt, svarbiausia būti disciplinuotų gal, kad tu turėtum tą discipliną, nes motyvacija tai jinai dingsta, atsiranda čia, o va, kai turi discipliną, tu eini, darai, žinai, ką turi daryti ir viskas, tai tada būna kažkai rezultatai, manau. Dar šiaip populiaru tarp legionierių būdavo, įdeda iki šiol yra gaiminimas, kažką geiminį, kažką geimindavot, nes aš plak, su ko aš kalbėjau, neatsimenu, su ko aš nekėjau, bet sako, čia yra vienintelis būdas man komunikuoti su namais. Mm. Sako, aš čia vienas išvykęs, sako, ši kultūra visai kita, niekas nekalba lietuviškai, o čia tai yra vat, vienintelis būdas per Discordą pasiskambinti ir pakapot kažką. Jo, kai buvau Lenkijoje, tai ten Xbox turėjau, mes žaisdom Warzone irgi, Formulė 1 pusbulį ten žaisdom, bet ten nervus gadinė, stovi 20 minučių, stovi, kur tu turi palisėti, tu stovi per televizorius ir ten visas, ten tos. Nes ten bet kokia klaida, tu viskas iškrinti iš lenktynių ir tiesiog sėdi, lauki, pusbulis ten dar baigė, toksia, lauki, ir tu galvoji, jo, čia atsipalaidavau, vadinas, jo, tai tie, bet yra tiesos, nes susiskambini vis tiek vat, su draugai, su pusbaliu, tu pašneki, nukreipi tas mintis ir pamiršti atsipalaiduoji, jo, tas yra. Tai jo, žaisdau Xbox'o, dabar su kompiuteriu daugiau, tai dabar jau kita kompanija, dabar su Justu daugiau, nes jis niekada nežaidė Xbox'o, tai jo, prisitaikom kažkaip tais. O ką dabar kapojat? Lolo, dabar žaidžiu. Kazino Admiral – lošimo automatai. Kazino Admiral – rulete. Kazino Admiral – kortų lošimas. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Podcast'o Hebrytė tavęs kelių klausimų uždavė. Tautvydas Balkauskas – start, bench, cut. Arūnas, Skerla ir Stankevičius. O į kokią poziciją? Vidurio gynėjo ar kraštą? Geras klausimas. Turbūt vidurio, nes du vidurio, vienas Stankevičius ir ten žaidė. Nu, jeigu vidurio, aš gal vis tiek statyčiau tada start, Skerla, bench, Arūną ir tada sėlinčiau Stankevičius, nes man daugiau gal krašto gynėjas. Ir antra klausimų dalis, kurio žaidimas gynybai labiausiai imponavo? Gal nebūtinai šitų, bet gal turėjai kažkokį tai savo idolą, kurį žiūrėdavo į lietuvį, ar nebūtinai lietuvį, kur galvoju, lemba, vat, puikiai žaidžiu. Aš kai vaikas buvau, aš nebuvau gynėjęs. Jo, aš atsimenu, tu net ir stumbrę gal dar atraminių žaisdavai. Stumbrė ten visur populiai, ten bareto magijos. Ten nieks nesuprasdavo, kaip aš ten žaisdavau. Aš pas nežinodau. Aš realiai, kai žaisdavau stumbrę, atsimenu, aikštėjai būnu ir aš toks... Nežinau, aš čia gerai kažką darau. Pats toks, kur save pagauni, kur kai gynėsi gynėjęs, ten žaidi savo pozicijų, tai žinai, čia dabar turi čia būti, čia turi būti atraminis. Kažkur plaukia, žinai, čia gal gerai būna, gal gerai, bet nekeičia. Bet kaip gerai yra pažaisti kitoj pozicijai? Jo. Supranti. Ir savo ir supranti. Jo. Aš irgi buvau, nu, ten buvo Kazakstane toks etapas, kur irgi ir populiais tiek ir tas. Ir nes aš anksčiau, nu, centro gynėjas duoda perdavimą ten 10 numeriui. Ir nu, duodi patogų, jis priima kamulį ir jis visą laiką ten dažniausiai pirmą leidimą daro atgal į tave
tada dairoj įsisuko, atrodo, tik pasas geras, žnugros, nieko nėra, tu iškart sukis, bet kaip tu pažiūrėjai toj pozicijoj, tu nežinai, ar ten yra ar nėra, dar nu, ne visą laiką spėsi pamatyti. Taip, taip. Arba duodi ten kokį šokinėjantį ir galvoji, koks, nu nesvarbu, kas šokinėjantį, kas tau yra, aptirta kamulį, ta prasme, apsisuk iš karto. Ja, tai, ir tada supranti, kad bamba, nu nėra ten taip lengva, kad ir tau pasą, tai duoda tikslą, perdaimą tikslų. Jo, tas labai, labai geras iš tikrųjų dalykas pažaist. Aišku, jeigu ten pradėsi pjaut grybą, kris tas savim pasitikėjimas, tai gal negerai, bet va, čia mes ten dar žaistam viens prieš vieną. Čia, aišku, čia barėta buvo, bet ten viens ten vieną visur bėgiausi, to pasako, čia žaisiu šeštųjų numirį, jie ten paskui bėgi visur. Tai nebuvo čia rungtynėse? Ten, čia rungtynėse. Tai nebuvo labai sunku gintis, ten nereikėjo kažkaip labai taktiškai. Čia ta kur individualiai, ne? Individualiai būdo, ne? Ja, ten pasi dažnai būdo, ne? Jo, ir man atsimum dar, tam pačioj pradžioj išleido kaip vidur gynėja, ir ten irgi, vidur gynėja irgi turi, kaip su palioje irgi bėgti realiai tam pat. Ir mes ten per žalgį žaidėm, bet tam jau žalgį išlaiminėjo, tai labai nesistengė. Ir po rungtynių atsimino Marius Kinderis atsinčia, sako, pažiūrėk kokie plotai, tik mes ten kamulį, bet kokie komandai išanalizuotų, nu ten tikrai galima būtų lengvai apžaisti, nes mes viens ir vieną gynimės. Bet kažkaip nelabai jausdaus, kad kažkas išnaudodavo. Nu, ne, šiaip mes jie plotai... prieš paskutiniai buvom, tai gal išnaudodavo. ne, šiaip plotai jie būna, bet jeigu nieks klaidų nedaro ir savo futbolinkų nepralošė, tas tiesa. Tas ir nieks nepraloš. Dabar aš nebeatsimenu, ką čia komentuoju. Dabar žaidė čempionų lygų, man atrodo, vienas... Ketvirtfinalį kažkas dabar nebeatsiminti. Lygiai taip pat, ta prasme, nesvarbu, ten iš paskui aš tik supratau, ten kažkokią minutę, kad kiekvienas su kiekvienu visą laiką bėgioja plotų, ten atrodo chaosas kažkoks aištį, bet žiūri, kad jiem nesigauna, nes nu, tiesiog nėra laisvo. Ir dar priešingai gal biškai pasimeta, nes... Žaidė PSG su... Prieš tai su ko žaidė? Dabar su Borusija, prieš tai? Su Barsa. Barsa žaidė. Barsa? Palauk, kas ten... Nesvarbu, jo, iš tų kažkas, kad nu, kiekvienas su kiekvienu ir gyniai tiesiog pasu. Perdaim savo atlieką, ieško, nieko nėra laisvo, nu nieko. Plotai yra, bet nėra kas įbėga, tai čia... Jo, dar pas Barėtą ten, tik pabandyk paleis žaidėją. Jau labai griežtai, nieks nesitaskindavo su tavim. Galėtų 110 minutę tave ten, be problemų. Pas jį nebuvo, jis ten buvo dievas. Jis ten net žaidėjai dievų vadindu. Dievas. Jo, nes ten, sakau, kažką tik netai padarysi. Ir jis nežiūrėdavo jokių santraukų. Jis ateina po rungtynių kitą dieną prieš treniruotę. Ir jis kaip matė tą momentą, jis taip ir skis. Tu ten blogai darėjai. O tu ten grįžti namo, pažiūrė, atsisukit. Čia net ne mano žaidėjas. Jis vat kaip matė ir sakys, tu va čia blogai darėjai viskas ant solo. Ir tu nieko gali padaryti. O sakė, kad išveš į užsienį, nes daugelis sakė, kad išveš. Jo, tai, nu, aš kadangi buvau skolintas, tai jis man sakė, ateik į stumbrą, aš tave išvešiu tikrai. Ateik. Ir aš jo grįžau tada į Žalgirį ir mes žaidėm dar su Žalgiris prieš stumbrą ir manęs Karbaras irgi pastatė tramoj. Ir ten po pirmo kelnį išėmė, 0-0 buvo, bet mes ir baigėm 0-0 ir Barėt prieina. Geriau. Nes apie Barėtą aš atsimenu, kai mes lygos epizodą filmavom, tai tu man ten pasakoji apie jį, tai nu fantastiškas žmogus kažkoks. Ja. Iš pasakų pasaulio. Ten esi karinė, ne? Disciplina įvedęs buvo. Panašiai ir buvo. Tos treniruotės, jos nėra sunkios, jos neintensyvios, bet jis dvi valandas gal. Ten vaikštai. Po to, po treniruotės, jis paima tiesiog žaidėjus, nesvarbu kokia pozicija, ir smūgiu atliep iš nulinių kraštų arba iš 30 metrų, bet ten kur ten vidurį gynėją paims, polėją paims, gali ir vartininką nes paimti. Nu, ten tokie pratimai būdo, aš tokiu dar nematys tikrai. Labai įdomu buvo. Tai šiaip komandom būdavo labai sunku prieš stumbrą ruoštis, nes ten niekada nežinodavai, ką žais, ten savaitę praeina pusę komandos nauji žaidėjai. Ten veža nauji kažkokie atvažiuoja. Bet po to jau į galą ten buvo, kad lietuviai susipyko, atsimenu. Ten jau prieš paskutinės rungtynės gal peržaidimo su banga ir mes darom treniruoti. Aš taip lietuviškai kažką sakau, atsisukau. Ir lietuviai neįvieno aplinkui. Gerai gal. Ten užsieniečių buvo. Ten aš jaučiausi, kaip žaisti užsienį. Gera praktika. Labai įdomi patirtis buvo tikrai.
Tai grįžtant prie to klausimo, ką Jaras klausė dėl to idol žaidėjo, į kurį gal, nežinau, stebėjai lygiavaisi, nebūtinai ta vidurio gynėja, nes, nu, kaip ir sakai, ne visada buvo į vidurio gynėjas. Jo, tai kadangi pas mane ir brolis žaidė, ir pusbrolis buvo, tai tokia įtaka jų darė savo. Ir jie kiekvienas turėjo savo mėgstamiausią žaidėją. Ten broliui Ronaldo patiko, pusbroliui atsimenu Torresas patiko ir aš galvoju, ką man čia įsirinkti, kad būtų geriausias. Nes man labai nepatikdo pralaiminėti ir aš atsimenu, pasirinkau, va čia, Ronaldinho bus. Ir ten atsimenu Ronaldinho, ten kažkoks rungtynės tiek 11 metrų neįmušė. Ir brolis, ačiū, neįmušė 11 metrų. Viskas nebegali būti mano. Tada Bechemas ten bus. Ir ten taip, kol aš dar nelabai supratau futbolą, tai jas ten taip ir keitėsi visi. Bet atsimenu, va, turėjau Ronaldinho maikę, Zidano maikę turėjau. Ir, o po to jau, kai šiek tiek pradėjau suprast, man kažkiek balotėlis patiko. Ir Mamadou Sakho toks buvo iš PSG. PSG, jo. Jo, ir į Liverpool'į paskui, ne? Taip, ir to Crystal Palace, Montpellier'į. Tai man kas buvo nei toks labai įdomus faktas, jam buvo 17 ar 18 ir jis PSG kapitonas. O ten komandoj Bechema žaidžia, ten gal dar Ibrahimovičius gal žaidė. Tai man toks buvo, wow, čia tai žaidėjas. Ir jis dar kairė kojas, man labai būdo šitas svarbus aspektas. Ir kairė kojas, ar ne? Tai vat, kai sužinau dar, kad kairė kojas, tai man labai patiko ir kaip jis žaisdavo ir Liverpool'yje. Jis labai darydavo tokius pasus į tą trečią zoną, bet jie dažnai nepasiteisindavo, prarasdavo kamuolį, bet jau kai ten išeidavo labai tokie, buvo aštrus perdavimai, tai man vat, nežinau, kažkai impanavo, jis pamenu. Tikrai buvo momentas. Okei. Okei, judam toliau. Tomas Pamparam klausė, palaikoma komanda ir rinktinė. Jo, tai dabar... Artėjant Europos čempionatui. Kai jau pradėjau suprast futbolą šiek tiek ir gyvenom Panevėžy ten nacionalinė akademijai, tai ten... Panevėžy? Jo, mūsų filialas buvo 97 metų Panevėžy. Kažkodėl, nežinau kodėl. Kiek tu ten gyvenai? Metus. Ai. Metus, jo. Tai, jo, tai Manchester City buvo nuo tada ir dabar. Jo, čia visi sako Glory Hunteris panašiai, bet man dar jie pradėjo patikti, kai jau atėjo šeikas, bet dar jie nieko nebuvo laimėję, ten tokius darė pirkimus Adebayorus, ten pirkdavo, nu, dar įdomius tokius žaidėjus. Robinio buvo, Balotelis va tada atėjo, tai man nuo tada, ja. O Europos čempionatė man vis dar prancūzai patikdavo mažens, dabar tai prancūzai, vienareišmiškai. Gediminas Brazys klausė, norėčiau paklausti Dominiko, ar yra kada pataikęs 2-3 taškus iš eilės krepšinio aikštelėje? Gediminas dar pats matė, kaip aš jau jo, bet jo, mano metimas nėra geras tikrai ir keistas, bet jeigu vat, būčiau krepšininkas, tai aš toks Denisas Rodmanas būčiau, kur ten stylai, reboundai, bet taškais ant nulio, greičiausiai, galimai. Tai gedas ten, jo. Pamoko biškį krepšinį. Aš suskaičiau, kad geras žodės. Šiaip Justas Lasickas yra snaiperis. Bet jo tokia keista metimo technika. Jo, bet jis pataiko. Jis pataiko, jis met tokį balioną ir dar žingsnį tokį į priekį didelį padaro. Nu, man labai... Aš norėčiau pažiūrėti, kaip jis žaidžia jau vat, krepšinį, nes jam nieks neleistų įsimest tokį metimą. Nu jo. Gerai. Marius Padgurskis klausė, geriausi būtsai ir kodėl? Man pumo bateliai buvo visada ir po to mes dar gaudom, atsiūsdavo iš pumo batelius, man, jūs tai daugiau šiek tiek, man šiek tiek ir ten lietuvis dirba, tai vat, buvo, kad jie atsiūsdavo dar nemokamai, tai pumo. O kiek būtų keičiat per sezoną? Nu, labai įvairiai priklauso dar, kokia danga yra, nes ant dirbtinų dangų su viena žaidėja, ant natūralių, su kita, kartais net miksų reikia. Tai manau, sezonai reikia taip, sezonai pradžioj reikia trijų porų ir tada žiūri, kas greičiau susidėvi, tai dar gal kokis vienas dvi pakeitė. Okay. Dovidas klausė, jei nejaustumėte rimtesnių traumos padarinių ir vasarą pasiūlymą pateiktų lietuvių ir papildomo gynėjo stokojantis Vilniaus Žalgiris, ar jį priimtumėt? Aš
visus, manau, pasiūlymus žiūrėčiau, nesu, kad ten nori tik vieną klubą Lietuvoje, tai taip nėra. Visus atsižvelgčiau ir ten ar pažiūrėtume, ar man tinka kontrakto sąlygos, klubai ir tinka, jo, kokia jų vizija yra. Kodėlgi ne, žodžiu. Kodėlgi ne. Ir pabaigai Kiss, Mary, Kill, Justas, Danė ir Haris. Wow. Ja, oh, yeah. Žinau, kad prigausi. Tu man pats vakar realiai davei šitą idėją tavęs paklausti. Vat, blogai. Ne, nežinau. Manau, kad... Kiss, Mary, Kill? Mhm. Jaučiu killint reiktų Harry, nes jis da labai piktas būna. Jis jau mes, kai buvom žalgiribais, toks buvo kaip tėvas mums. Visada su tavimis net kaip ir bendraudavo, va ir kaip dabar mes dažnekam, tu ten sak, nori pos nepasiguosti jam, jis toks, kad tu negali, davai. tu turi toks visada. Matosi tikrai geras treneris, bet jį tektų jaučiu killint. Jo, ir tada Merė, tai Justas, su jo daugiausiai gyvenu. Ir kis darė. Fantastika. Turim savo topus. Ką, vyrai, dar turim ko paklausti? Tikrai dar paklausti, ar lygą žiūri? Tikrai dar būtų ko paklausti, bet dabar nešaunant tiesiog į galvą. Jo, lygą mes kalbėjom, ne, kad stebi šiek tiek. Jo, aš stebiu rezultatus, vis dar žiūriu. Šiaip, aš nemėgstu žiūrėti sporto, jeigu tvirai man... Man vat visada žiūrėdavau savo rungtynės, analizuot čia kaip treniruoti, kaip darbą, sakykime. Rinktinę visada žiūriu, kai žaidžia vat Europos čempionatai, pasaulio, ten čempionų lygos paskutinės fazės, Premier lygą kartais. Bet šiaip vat tai futbolo, brolis ten viską žiūri. Mm. Tu savo rungtynės žiūri visą laiką, visą žiūrėdavai? Jo. Tau neužtekdavo, kaip barėtų šitminties, ne? Ką? Ne. Man patikdavo pažiūrėti, kokias aš dar Bet tu prasisungdavai, ar tu 9 minučių siungdavai? Ne, aš 9 minučių ten... Ar pavyzdžiui, kurios momentus, žinai? Kur. Jeigu aš ten atsimindavau, kad ten dabar ten kamulio ten nieks nevyks, tai ten prasiskirti. Bet tai davai priekvė, taip, ne? Ne, bet šiaip daug, ne? Viską žiūrėdavau, nes man labai įdomu, kur aš ko nepamatydavau. Ar ten vat, būtent su kamuoliu, kai būdavau, vat, ar ten iš tikrųjų kitoj pusėje buvo laisvas žaidėjas, kur aš net nepakėliau galvos. Tai vat, vat, toks jis buvo labai įdomu pažiūrėti, kiek tu dar to nepamatai, nes iš šono vis dar kitaip atrodo. Tai jo, bet vis tiek, tu kad ir kiek žiūrėtum, tau tu turi tą daryti treniruotis, nes jeigu tu tik pažiūrėsi ir čia, ai, reikės padaryti, per rungtynės nepadarysi. Reik tada nuo treniruočių kažkaip prisiminti, skalt savo galvą, kad čia vat, reik vis pakelt galvą, ten pažiūrėtą dešinę pusę gal, ar, nu, priklauso kaip komanda žaidžia, jo. Tai jo, savo žiūrėdau visada. Čia va, dar vienas įdomus dalykas iš šito, vat pavyzdžiui, ar ne, būdavo vis tiek analizės, ar ne, ir Lietuvos klubai daro, ar ne, ruošiasi varžovom. Kaip Lenkijoje? Ar pasijautė kažkoks skirtumas, nežinau, vat tam, analizių prasme pasiruošime, kad tarkim atvažiavai į tą Stalmėlec, ar ne, sėdat po rungtynių analizę prieš kitą varžovą ir kad tu matai, kad ten tau, nežinau, viskas ženkliai geriau pateikta ir tau tiesiog reikia tą informaciją pasim negu Lietuvoj būdo. Ar daugiau, mažiau tas lygis tų analizių labai panašus? Čia, manau, labai viskas priklauso nuo trenerio, nes yra ten Barėto gyvenime nėra daręs analizės jaučiu. Pas Čiabūrino visada yra ten jo 3 dienas prieš, ten gynybą, palimo standartai, pas kitus trenerius ten kažkaip dar kitaip tau parodo tą medžiagą, ryteriuose atsimenu, Vaidas Sabaliauskas kartais tau net namie atsiūsdavo, ką tu reik pažiūrėti du daliai, tai labai labai priklauso kiek trenerių, tiek ir tų video, tai ir Lenkijoje irgi ten mūsų bent tas treneris, tai mes ten ateidom irgi parodėdavo kažkokias iškarpas. Labai įvairiai. Skarbalis kažkada atsimenu, kai pralamėjom, turėjom Rubinį tiesiog visas rungtynės žiūrėt kartu. Tai ten po baisu. 2 valandas taip sėdėti. Ir dar stabdymai. Tai namėto nereikia žiūrėti. Tai aš nežaidžiu, aš ten nežaidžiu. Aš dar man atrodo, tada ir traumuotas buvau ir aš taip atsisėdau jau žiūrėt. Ir galvoju, tai bet aš tai čia kalbingas, ir aš sėdžiu ten 2 valandas.
tai gal aš galiu išeiti. Jo, kitą kartą, kai jie pralašė vėl, tai iš karto pasišalinu. Nereikėjo žiūrėti. Bet tai tu mėgsti žaisti, bet nemėgsti žiūrėti tiesiog. Ar tu, nes pavyzdžiui, toks pats Benas Vaitas, ar ne, Anglijos rinktinės narys, nu jisai ir žaisti nemėgsta. Sako, nu man, nu aš tiesiog, man čia darbas, aš ateinu į darbą, atspardau tą kamalį, žodžiu, ir aš nei žiūriu, nei man ten kaifas, aš tiesiog gavnu pinigus už darbą. Ne, žaisti patinka, žaisti. Kai būna rungtynės, tai tu toks gal būni šiek tiek susikaupęs, susifokusavęs, tu nejauti to tokio didelio malonumo, ten, kad ten laikai kamuolį, nes ten, pavyzdžiui, kai žiūrinkti nežaidį, ten reikia daug gintis ir tu ten grinai tokį rezultato reikia, bet vat per treniruotės tu jauti malonumą, jeigu įdomias treniruotės, taktika, ten futboliuką pažaidį, tai jo, geriausias darbas pasaulyje. O išrinkti, nes dar gauni kažkokio dėmesio, paklausi tavęs ten, ar treneris, ar asistentai, kaip sekasi, kokia situacija, kaip rehabilitacija. Jo, parašo. Ir vyriausias treneris ir asistentai paklausi, tai labai malonu gauti tokia, būna net, tokia atrodo žinutė, bet tau tai motivacija, tikrai. Tai gal per Baltijos taurę į stadioną? Jo, galimai. Jeigu būsim Lietuvoje, tai jo. Supratau. Nu tai ką, vyrukai, ačiū labai. Ačiū labai, Dominikai. Labai laukiam, sugrįžtant, pasilgom. Tikėkime, kad ta rehabilitacija greitai jau baigsis ir galėsi pilnų pajėgumų vėl įrodyt ir mum, ir visiems, kad neveltų į rinktinį buvo įkviečiamas. Linkiu, kuo greičiau, linkiu, kuo greičiau brolį aplenk pagal sužaistų rungtynius. Kiek įdarius ir gėlas. Jeigu presas čia švęs žiniasklaidos dienas, taip dažnai nebus lengva. Tvarkoj, ačiū Dominikui, darom pertrauką, grįšim apžiūrėtą lygą dar. Kazino Admiral, lošimo automatai. Kazino Admiral, rulet. Kazino Admiral, kortų lošimas. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Aptarsim šiek tiek aktualius klausimus, labai galbūt giliai neanalizuosim, nesigilinsim, bet tiesiog prasibėgsim. Buvo F-Pro LFF taurės rungtynės. Šiaip, nežinau, ar mes sveikinom ar nesveikinom kolegas F-Pro tapus remėjais LFF taurės. Nekalbėjom, bet čia tikrai šiaip didžiuliai linkėjimai Ernestui Pilypui ir Dariui Jankauskui šaunuoliai. Ir komandai jau. Jo, ir jų komandai, kad sukūrė lietuvišką verslą, kuris sėkmingas ir vat, vieną dieną, vat, prašom pavyzdys, kad gali netgi remti ir LFF taurės rungtynės. Tai super. Šaunuoliai. Tai va, vyrai, ką matėt iš rungtynio? Taurė. Nu jo, taurės. Nu, taurės? Mhm. Taip, buvo vakar... Tai turbūt esminiai du mačai. Hegelman Dainava ir Žalgiris Panevežys. Hegelman įveikė Dainavą išvykoj 2-0, Žalgiris 2-1. Panevežį tai rūnai buvo, ar ne, stadione? Jo. Žiūrėjai ir... Žalgirio ir Panevežio dvikovą. Ir kaip visą laiką geriau matau stadione, dar pasikartuosiu. Tai galime ir normalią analizę padaryti. Ne, iš principo, vertesnis Žalgiris, sakyčiau, buvo to praėjimo... Ir ta žaidimas, vėl ten tikrai Golubickas, tikrai ten vidury visi fiziškai, sakyčiau, išpildantis tas visus aukšto lygio futbolininkui duomenys ten prabėgti, aukšto startai. Nu tikrai ten nėra to, aš stoviu, duokit man perdėjimą ir jūs bėkit atsidengti, tas duoda man duok ir tu bėk atsidengti. Ir visi tikrai labai, tikrai gražiai žiūrisi tas žaidimas. Nepasakyčiau, kad ten labai daug tų momentų buvo, bet kai rezultatas 2-0 ir pasinė sekundė tik tai muštas įvartis, nusakyčiau, tokie pakankamai, nežinau, ne tai kad ramiai, bet užtikrinta pavadinčių pergalę. Nors su Žalgirio tais užtikrintumais, aš paskui prie lygos dar prabėgsim, kartais jie būna kaip čia užsimygdo save ir galvoja, kad tas pats su Banga buvo, tas pats su Hegelmanais buvo Kaune, čia net didelės analizės nedarės, kur atrodo, kad nu, kaip ir turim laimėti, bet nelaimėsim. Man kas dar, sakykime, patiko ir gal gyvai, dabar aš galvoju, čia pirmas rungtynės Panevėžio, kur aš gyvai mačiau, kur galim tikrai daugiau pasakyti. Man kai kurie dalykai patiko, kuris biškai nesuprantamas buvo. Nu gerai, buvo, kaip ten buvo jau 2-0, buvo 4 keitimai. Vienu metu, čia senai nemačiau ir nežinau, ar matęs. Dabar galvoju, su Dainava lygoj Panevėžys,
ar tris ar keturis irgi darė tikrai vienu metu, tuoj sakau. Tris, nu, kalbėk, Arūnai, aš. Jo, tai man, nu, apie va čia visų kalbama Chačaravą. Tai man, ta prasme, nu, taip žiūrėjau ir aš nesuprantu, kodėl jis, ta prasme, jis įmasi to vaidmens įžaidinėtojo, kur duokit man perdavimą ir bėkit atsidengti. Nu, aš, tą, ką jis padarė paskutinę sekundę, aš taip įsivaizduoju jo žaidimą. Tai, kad tu būni aikštelį ir prašai, duokit man perdavimą į aikštelę, aš laimėsiu, numėsiu arba pramušiu. Bet, nu, ten tikrai labai daug prarastų kamuolių ir ten bando vesti, nu, nežinau, ar jis, ta prasme, iš principo fiziškai sutvertas tam vedimui ir ant dviejų, ir, nu, tai gerai, vieną apėdį antro prarandi, tai čia nėra gera. Geras dalykas komandai, nesvarbu, kad tu pirmą apvedi, tai po pirmo apvedimo tada perdamą reikia iškoti. Tai man tas dalykas, va, gyvai pamačiau ir, nu, ten buvo dar vienas epizodas, kur Panveži kažkas dėjo komentarą, kad gražiausias jo epizodas, kuris ten 2-3 apvedė ir senelės uždė smūgį atliko. Nu, tai taip, bet tai dabar jau praėjo kiek čia 12 turų, mes suradom epizodą, kažkas surado epizodą gerą. Tai, bet su Žalgiriu tie jo įžaidinėjimai, nu, ne kažką buvo iš tikrųjų. Ir tą, ką padarė, sakau, paskutinės, va taip turėtų, aš manau. Tai pirmas dalykas, tada arba treneris turi reikalauti, kad jis būtų aikštelį ir nustotų įžaidinėti kamuolį. Jeigu treneris sako, kad turi būti aikštelį, o tu įžaidinėji kamuolį, tada, nu, greičiausiai aikštį, turbūt greičiausiai neturėtum pasirodyti trenerio nurodymų nepildant. Tai žodžiu, ir taip blogai, ir taip blogai. Tai nežinau, kas kaltas iš tikrųjų. Nemano čia, kaip sakant, darbas aiškins, bet ta prasme, man tas va, nesuprantama buvo, nes Panveži išėjo tas iš Barcelonos, mačiau pirmą kartą. Nu, tikrai, ką aš girdėjau apie tos pirmus jo lėtymus, prisilėtymus, sakykim, tai tikrai jie yra tam pakankamai geram lygį, ten aišku, ten jūs daugiau laiko, aš nežinau, kodėl, nu, sakykim, kiek ten tų rungtynės uždė, ne kažką, ne? Nedaug, labai. Čia antras rungtynės, man. Tai žaidė jau ir už B komandą kažkiek, ir jo, Panevėžys 4 keitimus dar ir prieš Dainavą, vienu metu. Aš irgi žiūrėjau tas rungtynės, bet kažkai netkaip įdėmėsiu. Tai, šiaip, nu, matos, kad turi tą kamuolio kontrolę, visą tą mąstymą, iš tikrųjų, tai va tik tai klausimas, ar ten traumą turėjo, ne? Jo, sezono tai, jo, ai, ne? Tai sakau, šiaip ma, tą, ką girdėjau, tai visai tikrai jisai man patiko per tą, ką laiką mačiau. Ir, o labiausiai iš Panevėžio patiko, ir kaip aš gyvai pamačiau, aš nesuprantu, kodėl jis tik tiek sužaidės mažai. Ir man didelis ta prasme, po tokių, tai kelintą keitimą buvo padaryti. Ten kokie 60, ten 20 minučių žaidė visi keturiesi, ne? 61 minutę. 61, tai pusvalandą žaidė, nuo jis Lukšys. Nu, aš manau, kad Bupesų nesuprato, kas ten vyksta. Tai buvo Bupesų tos 30 minučių turbūt sunkiausias šiais metais. Ten ir apibėgo, ir apvedė, ir rezultatyvų padarė. Ta prasme, jeigu, nu, tas Panevėžio tikrai polimas taip pakankamai graudžiai atrodo, tai jeigu Lukšys kitas rungtynės pagrindė nebus, tai, nu, nežinau. Tai čia apie ką ir kalbėjo jau ir komentaruose visur visą sezoną realiai šitas yra, kad kodėl nežaidžiu. Tai dėl nežaidžia. To, jo, kai dalykais kaip sėdi ir sakai, duodam šansą, nu, kaip sakykime, jo. Bet iš principo dabar jam davė šansą 30 minučių. Ta, kur perdavimais atliko, ten aš manau, kad 95% žiūrovų stadione tame tarpe ir aš negalau, kad apskritai tą kamuolį pasieks. Nu, ten tikrai jis labai greitas yra. Tai sakau, Bupesų ta išsidėmėjo tą pavardę, dabar suprato kitą kartą, tai nebus tik tiesiog futbolininkas pakeitimo, Panevėžy. Tai sakau, čia tas va, kur bėgti, va, kas gal Smitas ten praeitais metais, taip, kur bėgdavo, ten mapezo, taip kartais nepės, bet jie tu greitį labai dideliam darai. Ir, ta prasme, ir su prieki zona, o ne apvedimus darai, kaip sakyčiau, Chačarava ant linijos atsistojęs, prašo perdavimą ir metas į vidurį ir iš 3 prarado su Žalgiriu. Tai, o tenais, kur toks kreatyvumas, kur, ta prasme, taip, gali prarasti, bet iš principo, tai va, kas buvo geriausias žadėjas, Nojus Lukšys. Čia labai daug gerų atsiliepimų. Panevėžio, neimkim Žalgirio. Ir pasiruošimo cikle labai gerai atrodė, įvarčius mušė, tai dėl to čia ir buvo tie, kodėl nežaidžia, žinai. Nes jeigu būtų perėjus vis dėlto į tą komandą, kur buvo arti perėjimo vasarą, aš manau, būtų labai atsiskaidęs jau ir būtų labiau padėjęs tai komandai, negu dabar sėdėdamas ant Panevėžio ilgą laiką. Ir, nu, svarbiausia, ką Arūnas ir sakė, kad įrodė. Ir per tą laiką jis pilnai įrodė ir jeigu bent jau pakeitimą, nu, tikrai man nesuprantama bus. Taip. O čia su jų polimu, tai
tokie futbolininkai, aš manau, dabar reikalingi, kurie nori bėgti tiesiog į priekį ir kažkiek rizikuoti, o ne kur tu man duok perdavimą ir bėg atsidengti. Kalbant apie Vilniaus Žalgirį, galėjo turbūt Žalgirio fanai šiek tiek atsikvėpti, nes tose rungtynėse su banga traumą patyrė vidurio gynėjas Jonas Zahary. Tai buvo tokių klaustukų, kokia situacija, kaip kas, nes tų vidurio gynėjų Žalgirį irgi nelabai. Mazuro pasirodymas su banga irgi buvo įsimintinas, bet nu, Zahary žaidė, tai kol kas pavyksta Žalgiriui išvengtų tokių netekčių. Tai su ta pačia banga ant galo Januševskis į priekį ir Jebeževičius. Tai vienas su galva žaidžia, kitas ten aikšteliai jaučia, kur kamuolys nušoks tai ir duodi. Tai va, ta pati, lygiai tą patį nu, Panevėžio, sakykime, ar Hačiaravo tą patį. Aišku, vėl ten, sakau, ten vienas buvo dvykovo, kur Kendišas nešokęs laimėjo dvykovo prieš jį. Tai vėl tada klausimas. Tai va, bet su Žalgiris su banga ir su Hegelman jis buvo, kur atrodo, kaip ir viskas turėtų būti aišku. Ir aš jau namu išvažiavau, nebežiūrėjau galo, tai galvojau aišku, bet... Ne iki galo. Ne iki galo. Tai apie taurę gal tada tiesiog rezumuot. Yra keletas įdomių dalykų, tai Transinvestas žaidė iškart kitą dieną rungtynes po A lygos rungtynių su Kauno Žalgiriu. Sužaidė ketvirtadienį. Sužaidė A lygą su Kauno Žalgiriu, kitą dieną penktadienį iš karto žaidė LFF taurės rungtynes su Euforija Tirola, tas rungtynes laimėjo 11-1. Ir čia pirmas kartas Lietuvos futbolo istorijoje, kaip profesionalių komanda žaidžia 2 dienas iš eilės. Oficialias rungtynes. Ir kas dar yra įdomu, tai kad Misaki Sato mušęs A lygoje ten jau paskutiniam akimirkom pergalingą paskutinį rungtynių įvartį, kitą dieną atidarė rungtynės įvarčių. A tą pačią dieną jam nesigavo sužaisti? Ne, nepavyko. Nepavyko. Tai va, šitas dalykas, tuomet Jonava, ta, kuri iškrito iš A lygos ir pernai iškrito iš pirmos lygos ir dabar žaidžia antroji lygoj, įveikė Klaipėdos EMD statybą Sendvarį 5-1 ir čia reikia vėl kepurę nukelti prieš Richardą Beniušį. Pokeris, 4 įvarčiai, Beniušis rezultatyviausias taurės žaidėjas su 6 įvarčiais jau. Ai, čia jis oficialiuose mušė, aš mačiau, kad jis buvo įdėjęs kažkur kažką. Tai aišku, nu tai ką, tai jis už Jonavą žaidžia ir antroji lygoj. A, supratau. Tai ten irgi štampuoja. Buvau praleidęs. Tai va, pokeriuką savo ramiai įmušė. Toliau Džiugas 5-2 irgi Klaipėdoj įveikė Sirijų. Šiaip gerą, nemačiau rungtynių, bet notification ėjo Dembava su Babrungu, toks nemenkas trileris gavos, Dembava vienu metu, berods 2-0 pirmavo jau, 2-0, jo, 2-0 pirmavo, tada 2-2, vėl Dembava pirmavo 3-2, tada 3-3 ir 81 minutę 4-3 Babrungas laimėjo, Klaipėdos futbolo mokykla su alternatyviu futbolo klubu iki baudinių serijos, nors ten irgi Na, FK gerai laikėsi, nu ir ką ir kalbėjom, Hegelman 2-0 įveikė Dainavą, žiūrėjau santrauką, šiek tiek kalbėjau su žaidėjais, tai sakė, užtikrinta rami pergalė be kažkokių, sakykim, rimtesnių Dainavos pasipriešinimų rungtynės, beje, vyko su žiūrovais, LFF taurės rungtynėms ta nuobauda pasirodo negalioja, kas dar, ai, Ukmergė VGTU Vilkus įveikė. Tai irgi, kol kas viskas pagal lygų stiprumą. Be sensacijų. Jo, be sensacijų laimi stipresnės komandos, nors čia vėl VGTU Vilkai su Ukmergė. Ukmergė kaip ir turėjo laimėti, atrodo lengviau, bet tik paskutiniam sekundėm įmušė tą pergalingą įvartį. Tai. Šiandien šiaip įrašinėjom mes antradienį, gegužės 7 dieną, tai šiaip labai įdomių rungtynių nusimato. Tai galima trumpai pristatyti. Šiauliai išvyko su Tauragės Tauru. Šiaip Tauragėjai visai žmonių renkas į pirmos lygos rungtynės ir stadionas. Ten viskas, pasilgo žmonės, pasilgo. Mhm. Viskas tvarkinga ir ta komandėlė tikrai nėra bloga. Ir žaidėjų, ir A lygoj rungtyniavusių ir panašiai. Tai šiaip manau, kad gali būti visai įdomu, žinant, kad nu, Šiauliai tikrai nežaidžia to labai jau gero futbolo šiuo metu. Tada irgi įdomu Riteriai namuose su banga. Pasitikrins Riteriai galvojantys apie sugrįžimą į lygą. Šiaip įdomės, nes ir pas Riteris daug jaunimo, jo. Tai va labai, labai gerai pasitikrinti
Tuomet Kretinga prieš Marijampolę Sūduvą, Sūduva irgi kamuojama traumų, pirmi keitimai vien gynėjai kylantis nuo suolo, priekyje irgi, priekis Burba Česnavičius, kas ten dar, Zingertas, nu, tai irgi labai išretinta traumų komanda, Minija visai neblogai atrodo pirmoj lygoj, Garliava Kauno Žalgiris, Nemunas Sveikata, Bivonas prieš ekraną ką tik žaidė kaip tik pirmoj lygoj rungtynes ir į ekraną perėjo Bivono vienas iš trenerių, dabar tapo pagrindiniu. Tai ekranas pirmoj lygoj laimėjo, tai irgi tokios nesuvestos sąskaitos, atmosfera su BFA, o šitas etapas baigsis trečiadienį, Viltis su Nevėžiu. Tai va. Tokie reikalai. Nežinau, į A lygą turbūt jau gal ir nelabai net ir verta eit, nebent rezultatus greitai. Principiai jo, greitai apžvelgt. Panevežys 1-0 įveikė Sūduvą, tai Panevežė pergalė po ilgokos pertraukos, Asamoa pelnė įvartį, Sūduva galėjo lyginti rezultatą, Losonas neįmušė baudinio, tada dar turėjo progą rungtynių pabaigoje Sūduva, bet nu, vis tiek išplaukė šitoj vietoj. Panevežys čia irgi įdomus dalykas, kad MBO buvo neregistruotas tom rungtynėm. Dabar jau Tauriai buvo, mačiau, ant suolo, bet, jo, bet nepakilo. Ir Letijeris sakė, kad nesu patenkintas požiūriu treniruotėse, užtat buvo išsiųstas į B komandą. Transinvest 3-2 Kauno Žalgiris, čia toks labai jau skaudesnis man asmeniškai. 2-0 pirmavo Kauno Žalgiris po pirmo kėlinio, atrodė viskas gerai, jokių pavojų ženklų, ten dar pirmas 15 minučių antram kėlinį, trečiam, ketvirtam įvarčiu irgi progų kalnas, tos progos nebuvo išnaudotos. Tada Lino Pilibaičio fantastiškas smūgis į vartų devyniukę ir tada Transinvestas atkuto ir ne tik išlygino, bet ir pergalę iškovojo. Tai toks atrodo prieš rungtynių eigą rezultatas, nu bet toks futbolas. Džiugas 2-1 įveikė Dainavą, Džiugas nuo 30 berods minutės mažumoj. Džiugas Aleksa buvo išvytas tiesioginė raudona kortelė, bet du standartai, du įvarčiai ir Džiugas švenčia pergalę, Dainava dar rungtynių antram kelinį sušvelnino rezultatą, gera kontrataka, labai geras, gražus išėjimas, Darlingtonas įmušė įvartį, nu, Žalgiris banga, jau ką kalbėjom, 2-0 irgi pirmavo Žalgiris, toks comeback'ų turas, 2-0 viskas atrodo irgi kontroliuojama, 2-2 galutinis rezultatas. Ir Šiauliai 1-1 Hegelman. Tai iš čia labai gražus įvarčiai. Šitą norėčiau turbūt akcentuoti. Ir Nauretas toks kung fu. Nauretas labai gražus. Bet nežinau, man gal Ribeiro net ir gražesnis. Kaip ten išguldė visą baudos aikštelę. Kaip ramiai tokiu metu rungtynių. Tai. Bet dar prieš tai ten tas Šiedrė, ne? Taip. Nu, per laisvai nuėjo jisai iki aikštelės. Čia yra futbolas toks klaidų žaidimas. Nu, taip, ir nu, ten jau didelė klaida, kad nieks jo nepastiko, bet čia būna toks vienas futbolom yra, pavadinkim, manevras, kaip eini link vieno, tas galvoja, kad kitas perima, tada eini link kito, tada tas perduoda kitam, ir taip pabiški, jeigu visi perdavinėja, ir galima labai su kamuoliu į priekį išeiti. Jo, tai dar ką galima paminėti, to sporto lyga jau paskelbė, kad Armandas Kučys tapo geriausių jaunuojų balandžio mėnesio žaidėjų, taip pat pretenduoja tapti ir geriausių viso mėnesio žaidėjų turbūt, tai laukiam irgi rezultatų, kas čia dar, ai, prasidėjo prekyba bilietais į Baltijos taurę, tiek į rungtynes Latvijoje, kurios vyks Liepojoje birželio 8 dieną, tai jeigu kažkas turit laisvo laiko, turit noro galų gale visą savaitgalį fainą pasidaryti prie jūros Latvijoje, tai kviečiam tikrai keliauti palaikyti rinktinės, o birželio 8 Liepojoje, birželio 11 Kaune, Dariaus ir Girėno stadione, tai irgi klausimas, ar tai bus finalo rungtynės, ar tai bus dėl trečios vietos, bet kuriuo atveju bilietų priekyba. Arba dėl antros. Dėl pirmos arba dėl antros. Ai, tu atmeti variantą, kad galima neiškovoti. Ne, trys komandos dalyvauja. Keturios. Kas dalyvauja? Farerai. Farerai dalyvauja? Taip. Ai, supratau. Ai, dėl trečios tada. Taip, tai va.
Tai tokie reikalai, tai pirkit bilietus, būkit stadione, planuokitės laiką. Mes irgi planavom, gaila, kad ne viskas. Mes dar gal... Mes dar čia pat, oj, bus prikolų. Kada? Dabar. Tai jo, bus naujienų, dabar ir montažinė yra ir vlogas su Gvidu Gineičiu, kontribijų pasiekimas ir pokalbis su Gvidu, kuris papasakojo apie savo rutiną, savo discipliną, kaip jisai pateko į tą seriją A, tai irgi nuorodos bus aprašyme. A lygo šį kartą taip keistai tas tvarkaraštis susidėlioja šito turo, tai dėl to ir gaunas taip, kad jau nebe aktualu, ką mes čia saparėjom apie praėjusią turą. Tai jo, tai tiek turbūt iš mūsų šį kartą. Aktualiausius klausimus palėtėm. Ir ką, ačiū visiems dar kartą, kad žiūrėjot. Visos, kaip ir minėjau, nuorodos bus į socialinius tinklus apačioj, į Contribee irgi kviečiam prisijungti, visai smagiai ten judam. Jo, ką ir kalbėjau jau aną kartą, kad laukia pokalbis su Edvinu Girdvainiu, tai jis jau įrašytas, irgi montažiniai kepa, tai artimiausių metų to turinio tikrai bus. Tvarko vyrai, ačiū jums, ačiū, kad žiūrit, iki kitų kartų. Visą jau. Mėla malonu. Kazino Admiral. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.